Gera Jūs pasitikti Nacionalinės švietimo agentūros ugdymo departamento ugdymo turinio skyriaus metodinėme renginyje, skirtame kaip tik aptarti pradinio ugdymo aktualijas naujais mokslo metais. Šiandien šį renginį moderuosiu aš, Sergejus Neifachas, ugdymo turinio skyriaus specialistas. Noriu suteikti žodį, sveikinimo žodį tarti mūsų agentūros ugdymo turinio departamento direktoriui, gerbiamam daktarui Vainui Brazdeikai. Dėkui. Iš tikrųjų, rugsėjas ateina ir jisai turi tam tikrų naujų dalykų ir visada noras yra susirinkti tuos dalykus, aptarti, padiskutuoti, išsiaiškinti. Ir aš suprantu, kad ir mes šiandien čia visi bandome pasidalinti savo žinojimu apie naujus mokslo metus ir supratimu, kas mūsų laukia šiais mokslo metais. Tikrai, kadangi Sergijus sakė, kad reikia sveikinti, tai iš tikrųjų galima dar matyti ir sveikinti su rugsėju, nors jau ir praėjo geros 2 savaitės ir truputį daugiau. Bet tikrai aš įsivaizduoju, kad galima pasveikinti, kad įsivažiavom ir važiuojam matyti jau tuo traukiniu ir traukinys jau ant bėgių, jau visi yra paleisti į darbus ir tai yra iš tikrųjų džiugu ir džiugu, kad turime tą traukinį, tą pradinukų traukinuką, jis juda ir su tuo matyti galima būtų jūs visus pasveikinti šiandieną ir tikrai neužgaištant laiko pereiti prie matyti turininių dalykų, kurie visiems ženkliai aktualesni negu vien tik sveikinimai. Ačiū, Sergijau. Ir gal tada ačiū, gerbiamas ačiū direktoriui už tą tikrai pradžią ir kaip jisai tinkamai paminėjo, įsijautėm į naujosius mokslo metus, įžengėme į erdves ir kviečiu direktorių kaip tik pasidalinti tomis aktualijomis, kurios gi laukia mūsų mokytojų. Aš irgi pradėsiu vėlgi nuo tam tikros įžangos, kuri matyt toliau bus plėtojama ir kalbam apie ją. Ir, sakysim, galbūt keletą tokių dalykų užakcentuosiu, kas šiais metais yra tokių aktualių, svarbių. Ir matyt, pirmasis dalykas, kuris pats svarbiausias yra, ir matyt visiems, nežinau, gal man labai svarbus yra, gal dėl to aš tada bandau pradėti nuo šito sakinio, kad iš tikrųjų mes turėsim bendrasias programas nebeatnaujintas, o tiesiog naujas. Ir mes jas turėsime jau visose klasėse. Tai yra iš tikrųjų svarbus šių metų toks, vadinkime, ženklas. Ir jeigu kas paklausi, ant kokio posūkio mes esame šiandieną, tai aš galiu pasakyti, kad mes esame pasisukę judėti į naujas programas ir jos jau nebe naujos, bet iš tikrųjų tos programos, kurios yra jau ir mums kasdienės. Aišku, mes dar turėjom šiais metais ir vasarą tam tikrų pokyčių dėl bendrųjų programų, bet aš čia galbūt nesustosiu, nes šitie pokyčiai nelietė iš esmės pradinės klasės dalies, tai buvo susiję daugiau su egzamino dalim, su vertinimo dalim, todėl gal aš čia nesustočiau, bet tikrai dar tokių nedidelių fokuso pokyčių ir turėjom ir šitoje sankryžoje. Galbūt galima atkreipti dėmesį į patį pakankamai svarbų dalyką, kurį visi mokytojai akcentuoja. Iš tikrųjų, tai yra vadovėliai ir pradinių klasių koncentras, matyt, buvo pats labiausiai priimtinas atnaujinimui ir mes turime pakankamai daug vadovėlių, lietuvių, matematikai, gamtos mokslo integruota pirmąją klasę. Tai yra tuos vadovėlius, kurie padengia visą pradinį ugdymą, išskyrus turime galbūt tam tikrą tokį nedidelę atkarpą trečioje klasėje, kurioje tikrai šiuo metu dar vadovėliai nėra parengti, bet iš principo jie yra ir senieji, kurie iš dalies tinka ir iš esmės, sakysime, galbūt
galima sakyti, kad judesys yra ir pamokos gali vykti ir vadovėliai iš vadovėlius kaip, kaip ir turim 90%, gal taip būtų pasakyti, kas yra ženkliai daugiau negu, sakyt, palygintumėm su kitomis pakopomis, ypač vidurinio ugdymo. Ten, kur nėra vadovėlių, mes bandėme parengti ir pasiūlyti mokytojams ilgalaikių planų. Tai jeigu pažiūrėti lietuvių kalbos ir matematikos, trečiai klasiai yra pasiūlyti tam tikri ilgalaikiai planai, kurie galėtų irgi padėti mokytojams dėstant trečioje klasėje. Iš kitos pusės yra minčių ir idėjų, kad mes tuos planus šiek tiek dar ir plėtosime. Bet vėlgi, kai kalbam apie tuos planus, galbūt aš akcentuočiau, kad tai yra pavyzdiniai arba pavyzdžiai, ne tiek pavyzdiniai, kaip pavyzdžiai mokytojų ir visiškai tikrai nereiktų orientuotis, kad jie yra privalomi, būtini. Kiekvienas mokytojas pasirengia savo planą, pasirenka savo metodiką, kokią moko ir tikrai tai nėra privalomi ar vienaip kitaip naudojami kaip būtini planai. Jeigu dar ir tuos planus gavę mokytojai negali rasti pakankamai jiems reikalingos informacijos, į gylį plotį jie galėtų paieškoti metodinės medžiagos, kuri yra portale skelbiama. Ten mes turime daugiau negu 280 įrašų. Įrašai pažiūrėjau, ten mes turime tiek rekomendacijas, kaip dirbti su atnaujintomis programomis, tiek asociacijų įvairių medžiagą, tiek įvairios kitos medžiagos. Ir pradinukam, vėlgi aš taip pavarčiau, tai ten yra įvairiausių patarimų, įvairiausių metodinių leidinių, kurie yra skirti įvairiais kampais, sakysim, tiek sakysim, integraciniais, tiek sakysim, tokių pamokų kaip šokius, kaip kiti dalykai, kurie yra sudėtingesni arba kurių mažiau yra, tai pakankamai tos įvairios medžiagos turim. Iš kitos pusės yra kvietimas ir mokytojams, jeigu jie turi tam tikrą medžiagą ir nori pasidalinti su kitais mokytojais, yra tikrai džiugu ir galima tą medžiagą pasiūlyti ir mes tikrai ją galėtume paskelbti ir kitiem mokytojams. Dar vienas dokumentas, kuris šiais metais turėtų atsirasti mokyklose, tai yra standartas, galbūt jūs šiek tiek detaliau apie jį kalbėsit, bet tas standartas, vėlgi tai yra projektas šiuo metu, kokių priemonių mokytojas turėtų klasėje, norint mokyti vieną ar kitą dalyką. Tai siejama yra ne tik su tuo, kad mokyklos būtų aprūpintos, bet siejama ir su tuo, kad kiekvienas vaikas turėtų vienodas arba bent jau panašias sąlygas ugdytis, turėdamas tam tikras priemonės. Ir tai yra pakankamai, mum atrodo, aktualu šiai dienai. Ir iš kitos pusės vykdant projektus yra busių bandoma tomis priemonėmis vienai par kitaip padengti mokyklose esantį poreikį. Turime naują portalą, vėlgi, aš mačiau, kad jūs turėsite šiandien pranešimą ir turbūt daugiau bus pristatyta jo galimybės su užduočių banku, su pagalbos mygtuku, bet aš čia turbūt nesustočiau. Taip pat, aišku, pradinės klasių mokytojai turi įvairiausių skaitmeninių priemonių ir yra įvairių ankstesnių priemonių, kaip, pavyzdžiui, grojaraštis, pirmokas, pasas, ar virtualų pilietiškumo mokykla, ar kitos priemonės, kurio aš ten priskaičiavau portale virš 100. Ir, aišku, labai yra svarbu atkreipti dėmesį, kad mes turime artimiausių metų matyti, techas galbūt pažadės, pristatys naujas priemonės pradinių klasių mokytojams, kurios apims visą pirmą, ketvirtą klasę. Tai yra gamtos, matematikos, lietuvių visuomeninis. Ir kiek mačiau, jau ir gamtos mokslų ta dalis yra paskelbta. Bet vėlgi apie tai, aš suprantu, bus dar ir pranešimas. Aišku, dar galbūt vienas toks svarbus dalykas, kad šiais metais, kalbant apie prevencinės programas, tai mokyklose gali būti ugdoma taikant tik tai tam tikras prevencinės programas, kurios yra įvertintos. Ir mes čia turime sąrašą, šiuo metu turime 9 vertintas, tikimės, kad jų vis daugės, bet reikėtų ir atkreipti dėmesį, jeigu jūs bandysite daryti įvairių prevencinių programų vykdymą mokyklose, atkreipkite dėmesį, kad šiais metais yra iš dalies tam tikras ir pasikeitimas.
Ir galbūt yra svarbu, ką aš čia kalbėjau ir kas, ką mokytojas turėtų surasti, yra planuojama, kad spalio pradžioje turėtume pradinių klasių mokytojai irgi sulaukti tam tikros atmintinės, kuri turėtų būti švietimo portalo centre, kur yra atmintinės mokytojai. Tai tiek aš trumpai apie įvairius tuos naujus dalykus, bet viliuosi, kad būdamas čia su jumis galėsiu dar šiek tiek pabendrauti, pasižiūrėti čia, atsakyti į jūsų klausimus ir būti naudingas jums ir galbūt visiems, tie, kuriems yra svarbu. O taip, matau dar galbūt ir dėl rusų kalbos, vėlgi atkreipčiau dėmesį, kad yra kitas nuoroda, mes čia turime pradinukus, teisingai sakau. Taip, direktoriau, teisingai. Dėmesį rusų kalbos mokytojai kartais esi prisijungę, nors apie tą aktualės gali galbūt ir panašius dalykus ir ten, ir ten iškės. Tai tiek iš manęs ir aš bandysiu atsakyti visus klausimus, kurio jeigu sulauksiu čiate ar šiaip atsiras. Ačiū. Dėkojame, direktoriau, už įžanginį žodį. Tikrai pagrindinės aktualijos tom tikromis gairėmis yra paviešintos ir, kaip jūs minėjote, bendrieji esminiai klausimai bus kaip tik išplėsti mūsų šios dienos renginio dalyvių pranešimuose. Ir labai norėčiau pakviesti, pakalbėti itin svarbiu aspektu apie mokinių pasiekimų vertinimą Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos mokytojų rengimo instituto profesorė daktarė Daiva Jakavonytė Staškuvienė. Labą dieną, aš galbūt pančinsiu panašioms mintims, ką kalbėjo ką tik gerbiamas daktaras Vaino Brazdeikis, nes iš tikrųjų šie metai ypatingi tuo, kad mes startuojam jau visi su dirbdami atnaujinto turinio rėmuose, sakyčiau, kad jau visi dirbsime pagal naujas programas. Ir su tuo aspektu tiesiog noriu galbūt pabrėžti keletą momentų, kas buvo dar sukurta pernai visiškai prieš pat rugsėjo pirmą, nes dokumentas dėl mokinių pasiekimų vertinimo buvo parengtas ir patvirtintas rugsėjo pirmosios išvakarėse. Bet jis ir buvo, na, lyg tokia įžanga ir pereinamieji metai buvo tam ir skirti, organizuojant jau turinį ypatingai tose klasėse, kuriuose jau buvo jis atnaujintas, pirmoje ir trečioje vadovaujant šiuo dokumentu. Bet šiais metais, kadangi jau dirba visi, aš tiesiog kelis momentus dar noriu pabrėžti ir pakartoti, kaip be būtų, bet vertinimo paskirtis pradinių klasių mokytojams yra aktualiausia, galvojant apie vertinimą kaip pagalba mokiniams ir būtent formuojamo vertinimo aprašas šiame dokumente nustako, aš taip drįščiau sakyti ir tą sakau nuolatos savo studentams, nustako šiuolaikinės didaktikos kryptį. Nes būtent šiame dokumente, žiūrėdami į formuojamo vertinimo žingsnius arba elementus, mes matome didaktikos atsakymus, kaip reikėtų dirbti, ką reikėtų daryti ir kaip bebūtų tikrai mes startuojam nuo mokymo situacijos diagnozavimo, nuo to, kokioje situacijoje yra mūsų konkreti klasė. Ir šiandien turinys vėlgi tai leidžia daryti, galvojant ir apie tai, kad mes turim jį lankstų, nes 30% galime laviruoti galvodami apie savo klasės kontekstą ir kurti savo turinį. Dabar, kas dar svarbu vis dėlto, galvoti apie sąlygas, kurios mokiniams padeda mokytis ir galiausia pademonstruoti tai, ką jie išmoko, ką jau pasiekė. Ir su visu tuo yra labai giliai susijęs grįžtamo ryšio teikimas kaip pagalba. Grįžtamas ryšys kaip pagalba, kaip pasiūlymai, kaip atmintinių bankai, kaip visa tai, ką vaikas veikia, bet kartu keliantis pats klausimus ir galvojantis, ko jam dar reikia, kad giliau išmoktų. Ir kas čia vėlgi jau išsakyta, galvojant apie mokymasi, kaip mokymasi kartu su kitais, kaip mokymasi, kaip bendradarbiavimą, tai būtent ketvirtas punktas išsako apie tai, kad vaikai mokosi
su bendramžiais, iš bendramžių ir visa tai vėlgi yra persmelkta formuojamojo vertimo kultūra, kur yra, jeigu yra šis aspektas, tai apima ir elementus galvojančius apie tai, kaip mums sekės dirbti kartu. Tai aš manau, kad pradinėse klasėse mes jau daug dalykų darėm ir iki šiol. Tik visa tai šiandien yra apibrėžta naujausiame dokumente, kuris reglamentuoja pasiekimų vertinimą. Kas dar svarbu, kad visa tai vėlgi susieta po to jau permastyti savo mokymosi patirtį refleksijų būdu, kai aš jau galiu vėlgi apgalvoti ir ką patyriau, ko pasiekiau ir toliau mąstyti apie tai, ką ir kaip man dar reikia pasiekti tobulinantį savo mokymosi srityse. Tai iš tikrųjų turime asmeninį mokinio lygmenį galvojimą apie konkrečių pasiekimų įsivertinimą ir aš tiesiog vėl šalia to kalbėdama toliau parodysiu keletą jau sukurtų priemonių, kurios leis mums tai daryti galbūt netgi kokybiškiau, nes jau yra parengti instrumentai tam. Lygiai taip pat, jeigu mes dirbame komandoje, jeigu dirbame bent poroje arba trise, mes jau turim vadinamą į tarpasmeninį lygmenį, nes tikrai galvojam apie tai, ką mes darėm kartu su kitais, kaip mes buvom pasiskirstę savo vaidmenimis, koks buvo mūsų kiekvieno individualus indėlis, tikrai tas elementas apima ir įsivertinimo klausimą. Na ir bendruomeninis klasės lygmuo čia eina kalba ir apie mokinių įsivertinimo elementą, bet kartu ir apie mokytojų, visų mokytojų, kurie dirba su ta klase, atvejus, nes nuo to taip pat priklauso iš tikrųjų, kiek mes tarėmės, kiek mes bendradarbiaujam ir kiek galiausia derinam tarpusavyje tiek vertinimo instrumentus, tiek būdus, tiek laikotarpius, nes aš manau, kad dėl tokių esminių momentų tikrai turėtų būti sutarimai visoje mokytojų bendruomenėje ir visi mokytojai, kurie dirba su tos klasės mokiniais, bent dalį įrankių turėtų taikyti labai panašių. Kas dabar dar svarbu, kad tikrai, jeigu kalbam apie kompetencijomis grįstą ugdymo praktiką, o tai yra šiandien vienas iš esminių atnaujinto turinio elementų, tai noriu pasakyti, kad tikrai visas kompetencijas mes galime pastebėti ir atpažinti tik konkrečiose veiklose. Ir dėl to, na, jeigu vaikai atlieka dalį tam tikro turinio veiklų, bet jas atlieka aktyviai mokydamiesi, dirbdami drauge, su kitais iš karto tokiu atveju mes turime ir dalykinio turinio pasiekimus ir kompetencijų dedamąsias dalis. Ir tai ir pasakyta 9.1 punkte, kad iš tikrųjų vertinama kartu su dalykiniais pasiekimais ir kompetencijos raiškos elementai. Ir aš tiesiog parodysiu keletą instrumentų, kaip tai galima pamatyti jau atnaujintose mokymo priemonėse. Dabar, jeigu yra platesnių veiklų, platesnių projektinių veiklų, tai taip pat galima numatyti atskiroje mokyklos tvarkoje ir apie tai vėlgi kalba šis dokumentas. Ir kitas dar toks momentas, kad tikrai na, visos veiklos taip pat gali virsti ir apibendrinamo vertinimo formomis ir būdais ir gali įgauti ir pasiekimo lygio išraišką, tik tai turėtų būti mokykloje aptarta, susitarta ir na, apmąstyta, kaip tai bus vertinama. Dabar iš tikrųjų dar noriu pasakyti, kad į kompetencijas orientuotos veiklos, dar kitaip vadinamos turtingosios užduotys, kurios ir numato tiek probleminės situacijas, tiek tyriamasias, analitinės, projektinės ir kitokias veiklas. Na, kaip pastelkiami įvairūs mokymosi šaltiniai aplinkos, svarstomi mokiniams aktualūs klausimai, jie įtraukiami aktyviai tiek į diskusijas, tiek į sprendimų priėmimus. Ir tai turime galvoje, na, galvojant apie tokias platesnes, kompleksnės užduotis ir veiklas, kurios dažniausiai trunka ilgiau negu 45 minutės. Tiesiog vėlgi aš dar noriu pasakyti, kad šiame dokumente pabrėžta na, ir veiklos specifiškumo elementas, kas turime omenyje, kai galvojam apie kompetencijomis grįstą praktiką. Ir vėlgi, jeigu tai yra grįžtamojo ryšio klausimai, kas pasakyti apie formuojamojo vertinimo elementus,
Tai iš tikrųjų turi būti abipusis tas ryšys, kad ir mokytojas iškomunikuoja tai, ką mato, bet skatina atvirai ieškoti, diskutuoti, nebijoti klausti, gilintis, tikslintis, tai daryti ir mokinius. Tai tiesiog tais bendrais principais grindžiama tokia praktika ir apima visą tai, kas turėtų būti daroma. Ir aš dar noriu pasakyti kitą tokį elementą, kad mes labai panašius dalykus pradinėse klasėje jau darėm ir iki šiol. Bet svarbu ir tai, kad jie visi pabrėžti šiame pačiame naujausiame dokumente. Ir būtent vėlgi renkam įrodymus, tai gali būti ir darbų aplankai, gali būti iš tikrųjų tam tikri galbūt veiklos lapai stebėtinos, net nebūtinai, kad turi būti labai didelė apimtimi tų darbų kiekiai dideli, bet tam tikras na, momentas sutariama, kasgi bus kaip galutinis taškas tam tikrų laikotarpių. Ir tai vėlgi nugula ir į tą patį vertinimo jau portfolio, kas buvo ir pasakyta gerbiamo ugdymo departamento vadovo, dr. Vaino. Kaip naujovė, aš manau, kad daugiau apie tai papasakos gerbiama Margarita, bet aš noriu tokius kelis elementus pabrėžti, kadangi tai buvo kurta vasarą ir dar tebe kuriama iki šiol, bet jau einama link pabaigos, noriu pasirinkti tokiu vienu iš naujų sukurtų produktų, kuriuo galės naudotis labiausia prieš mokyklinio ugdymo pedagogai, bet aš labai tikiuosi, kad mane šiandien girdi daug pirmos klasės mokytojų ir tikrai mes vis dar sulaukiam labai skirtingų pasirengusių pirmaklasių. Ir tai būtent susijęs su vaikais, kurie dar neturi tvirtų skaitymo gebėjimų, tai ši priemonė tikrai, jinai sudaryta iš 9 modulių, bus laisvai prieinama e-mokykloje ir ačiū NŠA specialistams, kad buvo sumanyta jos idėja visų pirma ir išplėtota kartu su pedagogas LT komanda, ir prie ko dirbo daug pedagogų ir mokslininkų, aš tiesiog buvau viena iš konsultančių, kaip priemonė ir tiesiog noriu kelis tokius akcentus pabrėžti, kuo jinai prasminga ir naudinga, nes suteikia vaikui progą mokytis ir savarankiškai ir būtent na, atsižvelgiant į visą tai, ką prieš tai iš ką tik pasakau teoriniam lygmenį, iš kompetencijų vertinimo sampratos. Pradedama viskas įsivertinimo žingsniu yra paruošti įsivertinimo lapai, vėlgi jie apims ir kalbėjimo, ir klausimo, ir skaitimo, ir netgi rašymo sritis. Ir dar yra visas blokas logopedinių pratybų, būtent kalbos padargų mankštų, kurios yra ir įgarsintos, ir vaizdžiai pademonstruotos, ir tikrai na, visa ta praktika siejama, sakyčiau, su tokia gilia jau šiuolaikinė technologijų kupina pagalba, nes tikrai yra patariamasis balsas, galima sakyti, kuris nuolatos pasakys, na, tarkim, įgarsins ir tai, kas parašyta, ir užduotis įgarsins ir panašiai. Nes tiesiog yra visi didaktiškai apmastyti elementai, kai supažindinami vaikai su raidėmis ir su garsais ir būtent tam tikrus garsus žyminčiomis raidėmis, paaiškinama, kaip jungiami garsai. Ir yra daug pratybų, kai jungiami pradžioje du garsai, po to trys garsai ir panašiai, bet kas svarbu, kad jie visi siejami su prasme, iš karto pasakoma, kokiegi žodžiai gali būti pradedami tais garsais ir panašiai, na tai tikrai sukurta apgalvotai ir didaktiškai teisingai išplėtotai. Ir kas čia tikrai, vėlgi pasikartosiu, reikšminga, kad visur, na, vaikas pats ir pedagogas kartu su juo galės įspausti, išgirsti ir na, vėlgi pasitikrinti, ar jis teisingai pats galvojo, na ir išgirsti, kaip turėtų būti teisingai. Ir einama tiek ir nuo žodžių, jau po to atpažinimo ir lygiai taip pat išgirstama žodis, po to jis perskaitomas ir pasirenkamas teisingas ir jau iki rašymo pradmenų ir klaviatūra, nes galima dalį. Ir tarkim, kaip šiuo atveju matome, kad pabaigos dalies nėra, reikės vaikui įrašyti jau pačiam. Tai tiesiog tikrai ta priemonė šiandienai labai dar tinkama ir pirmos klasės mokiniam, nors pasikartosiu, kad tai yra labiausia apeliuojama į vaikus, kurie yra šiuo metu prieš mokinio ugdymo grupėje. Jau po to, kai išmokstama skaityti, kai suprantama, kaip tai daroma,
toliau skaitoma sakiniais, taip pat yra ir tekstų pavyzdžių, ir dar tokie gilūs, sakyčiau, žaidimai, kurie siejami ir su kalba, ir su kritinio mąstymo ugdymu, ir patraukliais būdais pristatomi, nes paveikslėlių yra ir visą laiką vėlgi palydimųjų komentarų įrašų ir panašiai. Tai tiesiog skaitoma, pasirenkama, vėlgi išgirstama, kas yra čia parašyta. Ir tie tekstai taip pat, aš norėjau parodyti, kad sudėtingėja, ilgėja ir galima tiesiog iš karto pateikti vaikams ir diferencijuotai, palyginant su tuo, na, kokio jie yra pasirengimo. Ir tarkim, jeigu vaikai jau atėjo prieš mokinių ugdymo grupę ir skaitantys, tikrai gali tada jau pereiti iš karto prie sudėtingesnių variantų tekstų. Ir va čia rodau kaip tik žaidimų pavyzdžių, kai tarkim verti korteles ir skaitai, žiūri, kur yra paveikslėlis, kur žodis, ir po to tą dvigubą kortelę paveikslėlio ir žodžio atitikti turi atversti vienu metu. Lygiai taip pat čia matai daug paveikslėlių, klausaisi, kas yra sakoma ir pagal tai pasirenki, ką išgirsti. Na tiesiog tikrai mokomas lietuvių kalbos įdomiai, patraukliai, bet tuo pačiu ir didaktiškai teisingai. Tai tikrai dar kartą noriu padėkoti visų pirma, kad tai bus e-mokykloje pasiekiama priemonė, o inicijavo jos sukūrimą Nacionalinė švietimo agentūra. Dabar kartu, jau kadangi parodė ir gerbiamas vadovas daktaras Vainas, kaip tokį jau atnaujintą turinį, aš noriu pasakyti, kad labiausia rodysiu šiandien ketvirtokų pavyzdžius, nes tiesiog yra tikrai atnaujinta pirma, antra ir ketvirta klasė taip serijos vadovėlių, bet būtent ketvirtos klasės, na, atvertus kelius parodysiu su tuo, kaip tai yra jau susieta, kai apimama kalbos dalis iš to, kas yra lietuvių kalbos ir literatūros programoje, su būtent kompetencijų, komunikavimo, pilietiškumo, kultūrinę, skaitmeninę, kūrybiškumo, pažinimo, socialinę, emocinę ir sveikos gyvensenos raiška būtent tam tikro turinio kontekste, prieš tai turint keletą pamokų, kurių metu analizuojami tam tikri darbai, po to jau yra ir įsivertinama. Ir aš dabar jums parodysiu tik tuos vadinamosius įsivertinimo įrankius, instrumentus, kurie ir buvo jau sukurti aprašant pasiekimus, kuriuose integruota yra ir kompetencijų sritis, ir dalykinio turinio. Tai aš tiesiog čia įrodau tokius atvartus, ką po to galima su vaikais jau iškomunikuoti, nors prieš tai bus kelių pamokų ciklai, tarkim, vaikai turės ruošis diskusijai ir jie ir diskutuos aktyviai, atsakydami vienus ar kitus klausimus. O reflektuodami, jau būtent kaip jiems sekėsi ši diskusija, iš karto jau matys, kaip tos diskusijos gebėjimai susijęs su kompetencijom. Ir čia tiesiog yra, na, parametrai, požymiai, ką vėlgi mokytojai gali parodyti vaikams ir dar prieš diskusiją, jai ruošiantis, ir galiausia apmastant jau visus diskusijos etapus, kaip jiems sekėsi, ir čia iš karto matome mes ir tinkamiausių žodžių vartojimo elementus, ir galiausia, kadangi diskusija buvo susijusi su skaitimu, tai požiūrį į skaitimo patirtį ir vėlgi sugebėjimą atsižvelgti į adresatą, prisitaikyti prie kitų diskusijos dalyvių. Na, turim visą tai, kas apima ir komunikavimo kompetenciją, ir lietuvių kalbos literatūros dalykinio turinio sritis, jas jau integraliai pateiktas per pasiekimus, kaip pabrėžiama kompetencijos sritis, bet pasiekimuose mes kiekviename pasiekime atpažinsime ir lietuvių kalbos literatūros sritį. Tai tiesiog čia ir dabar jums rodau būtent diskusijos momentai, ir tai yra ketvirtos klasės atvejis, taip pat yra dar ties kitais teminiais blokais, ties kitomis veiklomis. Ir čia dabar rodau, na, pavyzdžiui, kaip visa tai atsiskleidžia, kai vaikai klauso pokalbio įrašo ir po to patys kuria pokalbio tęsinį. Vėlgi
Tai vyksta keletą pamokų, per keletą veiklų, per pasiruošimo etapus, išplėtojimo, reflektavimo tam tikros tematikos lauke. Ir po viso to, vėlgi, kai visa tai gyvendinama, jie gali reflektuoti ir atpažinti kompetencijų sritis, kurios buvo plėtotos šioje vienoje, galima sakyti, keletą pamokų trunkančioje kompleksinėje veikloje. Vėlgi matome, kad tokiu būdu mes paliečiam ir pokalbio tiek temą, tiek idėją, tiek taisyklingų žodžių vartoseną. Kadangi visa tai buvo rašoma, iš karto mes turim ir kitą sritį, aš jau dabar kalbu apie pažinimo sritį, nes iš karto turim dialogo užrašymo taisyklingumą, pokalbio tęsinio, vėlgi gebėjimą formuluoti atsižvelgiant į prieš tai, kas buvo parašyta, susiejant turinį. Ir vėlgi, na, turim tokį pamąstymą apie tai, kaip, kuogi skiriasi gyvas pokalbis, na, kadangi vaikai kūrė tęsinį patys, nuo, pavyzdžiui, pokalbio įrašo, kurį klausėsi jau iš skaitmeninės priemonės ir iš karto vėlgi turim sąsają su skaitmeninė kompetencija. Tai aš noriu pasakyti, kad iš vienų tokių kompleksinių veiklų mes dažnais atvejais galime apimti keletą kompetencijų sričių ir vėlgi parodom labai konkrečiai, kaip tie na, kontekstai susilieja ir kokį bendrą rezultatą mes po to galime pamatyti ir jį išplėtoti giliau. Ir toks dar vienas pavyzdys, jau kada einam visiškai atrodo iš dalykinio turinio, nes eina kalba apie analizę ir pasakos kūrimą, kur tai yra tikrai objektas jau lietuvių kalbos ir literatūros. Bet ir šiame kontekste mes matome, kad tuo pačiu mes labai daug paliečiame kompetencijų sričių, nes tikrai ir komunikuojame, būtent užrašom pasaką taisyklingai, tiek po to, prieš tai, kadangi analizuojam ir remiamės to tekstu, tai visą tai sugula į komunikavimo kompetencijos sritis atskiras ir pasižiūrim, na, kaipgi plėtojam ir galvojam apie kultūrinę kompetenciją, kadangi vėlgi tam tikroji pasakos situacijoje mes matom liaudies, iš tikrųjų, išminties, na, vėlgi kontekstus, kurie susijęs su lietuvių kultūra ir kūrybiškumo srityje, kadangi patys kūrė, naudodamiesi tam tikromis kūrinio kūrimo schemomis, vėlgi taip plėtojame giliau galvodami apie kūrybiškumo kompetenciją. Na, grįžtu prie to, kad žinome ir pažinimo kompetencijos sritis, nes žinom, ką galiausia reiškia pasaka ir kokia yra skaitmeninė sritis, jeigu dar kartu šalia to, kai mes planavom pasaką, pasiklausėm galbūt keleto pasakos įrašų, kai planavom kokią pasaką kursime patys. Ir panašiai. Ir vėlgi emocijų įvardyjimas galbūt pasakos veikėjų charakterių nupasakojimas, atsižvelgiant jų vieną ar kitą emocijų pasireiškimo situaciją, vėlgi suponuoja pokalbį ir apie socialinę emocinę ir sveikos gyvensenos kompetenciją. Tai aš tiesiog parodžiau čia tokius kelis pavyzdžius jau kaip instrumentus, ką galima labai įvairiai prisitaikyti savo konkrečiam kontekstui. Na ir noriu pabrėžti, kad jeigu kiltų jums klausimų ar pastebėjimų, tikrai jūs man galite juos užduoti ir surašinėjimo lange, bet taip pat galite ir atsiųsti į VDU mano paštą, kurį aš dabar įrodau ir aš manau, kad tikrai geranoriškai aš jums atsakysiu įvairius klausimus susijusius labiausia su kalbinio ugdymo turiniu, manau, arba tokiais bendraisiais dokumentais, kurie reglamentuoja pradinio ugdymo turinio lauką. Tai trumpai būtų tiek, labai dėkoju ir galbūt iš karto yra klausimų, kuriuos man čia ir dar būtų porą minučių atsakyti. Taip, gerbama Daiva, didelis ačiū už jūsų pristatymą ir susirašinėjimo lange yra tokie du praktiniai klausimai. Vienas, nuo kada bus galima rasti vat, tuos vadovėlius atnaujintus, gal jie jau yra pasiekiami, ar pati leidykla dar juos paviešins, gal jūs pristatinėjote, kad dalis turinio yra jau suskaitmeninto. Tiesą sakant, visi ir pirmos, ir antros, ir ketvirtos klasės vadovėliai, pavyzdžiui, jų pirmos dalys visos yra pasiekiamos. Nes aš ir pati bent jau ir įsigijau Vilniuje knygynę ir tikrai pasiekta ir jau mokyklos didžioji dalis jau jų ir turi, jeigu buvo juos užsisakę.
Iš tikrųjų, nes tikrai manau, kad laiku bus pasiektos visos dalys, nes jau antra yra išleista, o šiuo metu jau paskutinė korektūra yra trečios dalies. Aš kalbu apie ketvirtą klasę. O antrokų tai yra viskas jau pasiekę, manęs jau seniai išleista, dar vasaros pradžioje. Viskas absoliučiai. Ir pirmokų, ir antrokų. Dabar apie priemonę, kurią rodžiau, tą praktinę, tai apie ją, manau, daugiau papasakos mums Margarita, nes ta priemonė bus e-mokykloje pasiekiama. E-mokykloje tiesiog tik tais užsiregistravus, bet tai bus visiškai laisvo pasiekimo. Ir labai greitai jau, nes jau kūrimas jos yra į pabaigą. Ačiū, Daiva. Ir dar kitas klausimas, matau, kaip tik pastebi, kad antros klasės vadovėlyje atsirado pasirenkamasis turinys ir rugsėjo mėnesį jiems skiriama net 7 pamokos. Gal galėtumėt pakomentuoti? Tai va, tai reiškia, man tada aš tiesiog kalbėjau dabar labiau apie ketvirtą klasę, bet yra pasirenkamas turinys ir antroje klasėje, ir ketvirtoje. Mes tiesiog jį pateikėme, kaip pasirenkamai pačias, jeigu jūs norėtumėt jį toliau plėtoti, jūs galite jį ir plėtoti, bet tada užrašuose jau praktiškai veiklos nėra, jūs dar renkatės tik iš vadovėlio medžiagą, bet šalia jo jūs galite rinktis ir savo nuožiūrą, visiškai savo sukurtą turinį. Būtent tas vadinamasis 30% išlaisvinimo. Ir čia yra tokia, na, kai kur mes tikrai žiūrėjom, kas yra labiau pagilinimui ir tokiam įtvirtinimui, bet jeigu jūs turite idėjų ir minčių, kaip tai galim daryti visiškai kitaip, tai galite šitą turinį tiesiog vadovėlėje praleisti ir tiesiog imti savo sukurtą turinį. Tas išlaisvinimas ir yra toks, kad užrašuose tam nėra dėmesio, o vadovėlis duoda idėjų, ką gali dar plėtoti ir galbūt tik rašyti. Na, galbūt kuriant plakatus, rašant kažkur sąsiuvinyje, bet ne užrašuose. Tokia mintis. Mes jį duodam, bet jį galima plėtoti arba neplėtoti. Ir kurti visiškai savo. Toks būtų atsakymas. Ačiū, gerbiama Daiva. Tikrai išsamus atsakymai ir matau susirašinėjimo lange kolegos dėkoja už jūsų pristatymą. Ir tikrai džiugu, kai ekspertai dalyvaujantis aktyviai projektų ir atnaujinto turinio veiklose turi galimybę komunikuoti šias svarbias išvalgas mokytojams. Dar kartelį dėkoju ir labai džiaugiuosi, kad kartu yra mūsų kolegų komanda, kuri tikrai aktyviai dirbo prie atnaujinto gamtos mokslų ir visuomeninio ugdymo turinio. Dalies tai yra gerbiamos docentė daktarė Rita Makarskaitė Petkevičienė ir docentė daktarė Aušra Žemgulienė. Ir jų kolegė kartu irgi dirbusi prie vadovėlio buvo Violeta Varnagirienė, Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto ugdymo mokslų instituto kolegės. Suteikiam jums žodį. Ačiū labai. Mes iš tikrųjų, kai rašėme ketvirtą klasę, tai jau vadovavomės priimtomis programomis, o ankstesniųjų klasių vadovėlius mums taip pat teko atnaujinti. Tai va, situacija tokia pati visiems ir aš trumpai pristatysiu, kokia yra situacija su visuomeninio ugdymo turiniu, o Rita, aišku, kalbės apie gamtamokslinį turinį. Tai kas ir kodėl keičiama bendrojo ugdymo programų visuomeninio ugdymo turinyje? Na vėlgi, iš tiesų pati aš nedalyvavau programų rengime, man gal negaliu visiškai visus klausimus žinoti atsakymų. Tačiau akivaizdu, kad atskirtos yra visuomeninio ir gamtamokslinio ugdymo sritis ir tai yra vėlgi tam tikra naujovė, mes nežinom, ar tai į naudą ar ne į naudą. Nes iš tiesų ilgai kalbėjome, daug kalbėjome apie integraciją, integralumą ir net programos, pavyzdžiui, visuomeninio ugdymo programos, bendrosiose tezėse, kur yra pačioj pradžioj, ten irgi kalbama apie integralumą, apie dalykų perpinimą turinio ir taip toliau. Tai va, tačiau programos yra atskiros ir tiesiog mums irgi teko koreguoti vadovėlių turinį, atskiriant į atskirus skyrius, išskiriant visuomeninio ugdymo temas ir gamtamokslinio ugdymo temas. Tai jeigu kalbėsime apie visuomeninio ugdymo sritį, tai ji yra papildyta temomis apie naujas informacinės technologijas, jų naudojimą, saugumą, saugų naudojimą. Nors kažkiek, aišku, ir senuosiuose vadovėliuose, ir senuosiuose programuose apie tai buvo kalbama, tačiau
šiuose atnaujintose programose, jau naujose, reikėtų sakyti, programose veikiančiose, šitam skaitmeniniam ugdymui ir gebėjimui elgtis skaitmeninėje erdvėje yra tikrai visose klasėse skirta temų. Taip pat ir ekonomikos sritis praplėsta ir finansinio raštingumo temos. Kaip žinome, anksčiau jos liktai daugiau buvo kabinamos prie matematikos, dabar yra įkeltos į visuomeninio ugdymo turinį. Na, o savo ruoštų temos, kurios anksčiau buvo visuomeninėme ugdyme, pavyzdžiui, apie sveikatą, saugumą, sveiką mytybą ir taip toliau, mums žinomos temos, jos persiskirstė ir nukeliavo į gamtamokslinį turinį. Tai va, tai žodžiu, kažkokių labai didelių pokyčių, ko gero, negali pasakyti. Tik tai vienas momentas, kurį aš noriu pastebėti iš tiesų, kadangi labai visą laiką seku, domiuosi ir mano tyrimai susiję su visuomeninio ugdymo turiniu, kad senoji programa kritikuota buvo dėl to, kad labai plati, didelis turinys. Ir iš tiesų šita naujoji programa yra dar platesnė negu buvo senoji. Tai va, tą reikia pastebėti. Ir aišku, mums visiems nelengva dirbti. Antras momentas, kurį aš noriu pristatyti, tai yra tikrai sustiprinti istorijos temų mokymosi pasiekimų lūkesčiai. Niekada nebuvo tiek dėmesio kreipiama. Galbūt, aišku, ir aš su savo tyrimais esu čia prisidėjusi. Ir čia tiesiog iš programos iškopijavau. Jūs žinote, kad turi pradinėse klasėse vaikai nagrinėti istorinius įvykius ir asmenybės, jie turi priskirti juos Lietuvos istorijos laikotarpiams, o tai reiškia Lietuvos istorijos periodus, žinoti valstybingumo sąvokų vartojimas, vėlgi bendras laiko sąvokas, o trečioje, ketvirtoje klasėje jau istorinio laiko sąvokas turėtų vartoti. Taip pat pagal požymius turėtų gebėti priskirti žmonių gyvenimo pokyčius skirtingiems laikotarpiams, o tai reiškia vėlgi nusimanyti istorinėme kontekste. Taip pat naujas rytis, ko gero, kuri irgi išskirta, tai yra istorijos tyrimas ir istorijos šaltiniai, kad vaikai jau turi paaiškinti, vat, iš kur mes sužinome apie istoriją, iš kur mes gauname informaciją ir netgi vertiname, kiek ta informacija patikima. Tai va, tai tokie reiškia sustiprinimai, kuo yra grindžiami. Iš tiesų stengiamasi grįsti naujausiais mokslo tyrimais ir naujomis sampratomis, kurios atsiranda dėka įvairiausių idėjų, kuris sklinda per konstruktyvizmo idėjas, neurodidaktikos idėjas, socialinio ir sociokultūrinio konteksto tyrimus, aktyvaus tyrinėjimo, kritinio mąstymo strategijų ir visokių kitokių dalykų tyrinėjimus. Tai va, tai pirmiausia yra pakitęs požiūris į istorijos mokymosi tikslą, kad reikia neįsiminti faktus, o tyrinėti ir atrasti, ką aš supratau apie praeitį. Istorijos mokymasis tai žinių tyrimo ir kūrimo procesas. Tai va, čia yra visai kita prieiga negu skaityti tekstą ir jį atmintinai atsiminti. Na ir nuo mažens tikimasi jau ir vakarų šalyse ugdyti informuotus asmenis. Iš tikrųjų, istorinis raštingumas, pradinėse klasėse, aišku, tik pradmenis, bet iš tiesų mes norime, kad vaikai turėtų supratimą apie praeities tyrinėjantį mokslą ir kaip jis yra tyrinėjamas. Ir mums svarbu išugdyti kritiškai mąstančius žmonės, kurie galėtų atskirti žinias nuo fake news, kurių dabar yra labai daug. Ko siekiama? Didaktikos tyrimai įrodo, ilgą laiką galvota, kad anksčiau nei paauglystėje vaikai nieko nesupranta, o iš tiesų supratimo pradmenys tikrai įgyjami anksčiau. Ir kartais jaunesni vaikai gali samprotauti giliau nei vyresni. Tai priklauso nuo daugelio dalykų. Vaikų žodynas plėtojasi, kai mes kalbam apie istorijos rytį, nuo labai pradžių apibendrintų pasakymų, viskas buvo seniai, kažkada seniai, iki konkretaus datavimo. O kai kalbame apie pokyčius, tai vaikai priešingai, jų supratimas nuo konkrečių link bendresnių žinių auga. Na ir vėlgi, jau yra ir tyrimais įrodyta, kad 5-7 metų vaikai vartoja plačias laiko sąvokas seniai. O esminis skirtumas nuo 5-7 metų, koks įvyksta, tai yra, kad jau jie pradeda suprasti, kad kažkas buvo ne taip senai. Šio amžiaus vaikai nesupranta datų ir nes nepažįsta dar jų aritmetinės reikšmės. Ir taip pat šio amžiaus vaikai praeičiai apibūdinti taiko dabarties požymius. Kažkokios tai praeities nuotraukos jiem atrodo purvinos, dulkėtos, kažkokios netokios. Žodžiu, jie žvelgia kaip iš dabarties.
Pradinėse klasėse 8-10 metų vaikai jau turi daugiau sąvokų, bendrauja su papildomais patobulinimais, gali pasakyti, kad kažkas buvo anksčiau, o kažkas vėliau. Ir jie jau taiko daugiau apibūdinimų. Senesnis, ne toks senas, arba panašus kaip dabar. Žodynuose jie savo vartojimo žodynę sako senamadiškas, šiuolaikinis, dabartinis, senovinis. O kai apibūdina kontekstą laikotarpiu, sako, nu tai maždaug kažkas iš BC, tai yra prieš Kristų. Arba maždaug kai Kolumbas ten atvyko. Tai va, tai vaikai klijuoja etiketes, sako riterių laikai, akmens amžiaus laikai, romėnų laikai ir jie šitą supranta. Taip pat dauguma 9-mečių, praktiškai nuo 9-erių, pradeda suprasti matematinę datų reikšmę ir jau remiasi jomis ir pasako ten, pavyzdžiui, ai, tai čia buvo tokiais metais, kai Darius ir Girėdas skrido per Atlantą, ar ne, vat susiję jau su faktais. Tai va, mūsų tyrimai taip pat Lietuvoje atlikti parodė, kad net kai mokėsi pagal senąją ugdymo programą, didžioji dauguma vaikų jau teisingai mokėjo nurodyti erą. Pusė maždaug tyriamųjų iš 555 vaikų žinojo, kas yra amžius, bet nežinojo, kas yra dešimtmetis. Jie žino, kad riteris gyvena viduramžiais, jie tinkamai rikiavo kario paveikslėlius. Taigi, turint omeny, kad mes anoje senoje programoje net nekėlėm tokių lūkesčių, tai vaikai tikrai žinojo daugiau. Na, vėlgi, ką mes turėtume suprasti, kad to paties amžiaus vaikų pasiekimai bus skirtingi, gali būti skirtingi. Jie skirtingai apibendrina argumentuodami. Vieni vaikai turi sinkretinį apibendrinimo lygį ir žiūri pagal išorinius požymius. Sako, kuo skiriasi paveikslėliai? Tas pieštas, tas fotografuotas, tas spalvotas, tas nespalvotas. Kai kurie turi kompleksinį požiūrį, išvelgia detales ir sako, nes ir čia augina augalus. Ir kai kurie jau pasiekė sisteminį požiūrį, remiasi paveikslėlio visuma ir sako, technologiniai pokyčiai, čia naujesnis, čia senesnis, čia modernus, čia dabartinis, pastebi istorinius pokyčius, akmens amžiaus žmogus, romėnų karys ir taip toliau. Taigi, mūsų mokiniai, kai vieni vartos dar buitinės savokas, skydus vadins dangčiais, šarvus uniformą, kostiumu, žirgas visada bus arklys, kiti jau vartos mokslinės savokas, rikiuotė, ginkluotė, žemdirbystė, viduramžiai, tai va, to paties amžiaus vaikai visiškai nevienodai gali kalbėti ir suprasti. Na ir ką siūlo taip vadovėlių serija, tai iš tiesų mes turime tą idėją, kad dviejų pamokų apimtyje nagrinėjama kiekviena tema. Tai yra tema ir laboratorija arba tyrinėjimui skirtas momentas. Kiekviena tema prasideda nuo mokinių patirties išsiaiškinimo, ką jie žino apie tai. Kiekviena tema suteikia naujų žinių ir laboratorija yra skirta aktyviai tyrinėti, skaityti šaltinius, rengti projektus, kurti modelius kažkokius ir taip toliau. Na ką, laiko sąvokų supratimas. Orientuojamasi nuo matematinio link istorinio laiko sąvokų, pradedam nuo sekundė, para, mėno, ten taip toliau, ir keliaujame per klases link laikotarpių įvardyjimo, viduramžiai, naujieji laikai, naujausi laikai. Sekų rikiavimas. Vienas iš tokių praktinių gebėjimų, tai yra įvairių pilna užduočių rikiuoti sekas. Visose klasėse to yra. Ir va čia tiesiog pavyzdžiai, kaip keitėsi šviesa, kaip keitėsi būstas. Tie vizualūs tos užduotis padeda vaikam išmokti rikiuoti seką. Taip pat laiko juostų taikymas, kad jie patys gebėtų kurti ir nagrinėti laiko juostas. Pradeda nuo savo patirties pirmoje klasėje. Toliau keliauja prie paprastos laiko juostas, kur nėra konkrečių skaičių, yra labai seniai, senai arba dabar. Ir jau vyresnėse klasėse jau eina į Lietuvos valstybingumo laikotarpius arba pasaulinės istorijos laikotarpius, prieš istorijos senovę, viduramžius, naujosius ir naujausius laikus. Visa tai yra užkoduota dabartinėse programose. Tyrinėja požymius, lyginant daiktus, kaip ir paskui, lyginant laikotarpius, reikia tyrinėti pagal požymius. Tai vėlgi pavyzdys, kaip ten pirmas mobilus ir pirmas išmanus, kuo jisai skiriasi. Čia tiesiog paveikslėlis iliustruoja. Keli daiktai, sausumos transportas, kaip jisai keitėsi. Vėlgi vizualūs pavyzdžiai skirti kelių objektų požymių tyrinėjimui. Lygiai taip pat ir su laikotarpiu kontekstu. Remdamiesi paveikslėliais, jie gali identifikuoti laikotarpius, kas kam būdinga, kas būdinga akmens amžiaus pradžiai, kas būdinga akmens amžiaus pabaigai, kas būdinga, kai metalus jau naudojo, kas būdinga viduramžiais
Ir keliaujant per klases, jau vat, irgi mokosi atskirti, kur, kada kokie žaislai buvo, kaip vaikai mokėsi tuo ar kitu laikotarpiu. Praeities pažinimas tai ir yra istorinių šaltinių tyrinėjimas, ar pirminiai, ar antriniai šaltiniai, nėra taip svarbu, svarbu, kad vaikai suprastų, kad apie praeitį sužinome iš istorinių šaltinių. Juos skaitome, nagrinėjame paveikslėlius, nuotraukas, ten pilies maketus ir taip toliau. Tai va, vėlgi dėmesys istoriniam šaltiniam. Na ir paskutinė mano skaidrė sako, ką mums kaip mokytojams svarbu suprasti, arba toks paieška atsakymo, kodėl mokant ir mokantis kyla sunkumai. Tai pirmiausia, turim suvokti, kad mokiniai yra skirtingi, jie yra skirtingos asmenybės su skirtinga sociokultūrinė patirtimi. Sociokultūrinė patirtis žiauriai įtakoja vaikų gebėjimą suprasti ir mąstyti apie praeitį, nes vėlgi kiek keliavo, kiek matė, kur kiek muziejų lankė ir taip toliau. Ir tai skiriasi, tuo vaikai skiriasi. Na, taip pat čia jau mano toks teiginys galbūt, mes šiek tiek per vėlai vaikus pradedam mokyti skaityti, nes kai kuriuose šalyse jau nuo 4-5 metų vaikus moko skaityti, mes to neskubam to daryti. Na, tai va. Taip pat mokytojams irgi turėtų svarbu būti suprasti, kad ne tiek svarbu išeiti programą, kiek svarbu suprasti, kaip skirtingai vyksta mano ugdymo procesas, kokias aš mokslo žinias noriu vaikam atnešti, ką aš tikrai norėčiau, kad jie žinotų, kokie yra mano vaikai ir kaip jie mokosi, kaip aš geriau galiu sukurti tą aplinką ir valdyti klasę, kad vyktų procesas, ką jaučia ir supranta kiekvienas mokinys ir ką aš galiu ir kaip įvertinti kaip rezultatą. Ir čia visi kolegos mes žinome, kad per kiekvieną pamoką, kiekvieną kartą, net ir toj pačioj klasėje, viskas vyksta skirtingai. Tai va, ir nu, nėra vieno švento recepto. Tai va, toks būtų mano trumpas pristatymas, ir kadangi laikas spaudžia, perleisiu vietą kolegijai, Ritai, o klausimai tada paskui. Gerai? Sveiki visi. Na ir gamtos mokslams dvi tokias tezes parašiau, gamtos ir klasės dialogo paieškos ir tyrinėjimų grindžiamas mokymasis. Tai kaip ir buvo senoje programoje, ko gero, irgi nežinau, kiek įskaitėm šitas tezes, tiek ir dabartiniai programoje, tikrai šito yra ir mūsų vadovėlio, va tas konceptas, kaip ir Aušra minėjo, kad antroji pamoka yra tyrinėjimų visiškai grindžiama, tai irgi tai atliepia. Tai dar tos formos gamtai, kurios labai tinka, mokymasis gamtoje, ar ekskursijų metu, ar tiesiog veiklų atskirų gamtoje, mokyklos kieme, kai naudojami veiklos lapai, irgi viskas tinka, mokymasis per patirtis ir kontekstų kūrimas, kontekstai gali būti ir spontaniški, žinoma, ar ne, gali būti ir mokytojo išprovokuoti. Na, ir visą tai veda prie patirtinio mokymosi, tai ypač ta tyriamoji veikla gamtinėje aplinkoje, didžiulė galimybė integracijai. Tarkim, štai lapo ploto matavimas ar nebe matematikos niekaip. Trigmėmačio pagaminimas medžiaga gamtinė, o šiaip dabar visa metų laikų kaita kaip tik yra visuomeniniam ugdyme geografinėje srityje. Na, ar su dailė, su kitais mokslais. Tai ta tyriamųjų veiklos įvairovė irgi mūsų vadovėlyje yra visokia ir stebėjimai, ir bandymai, eksperimentai, praktikos darbai, ir jie tikrai skiriasi savo struktūrą, ar ne vienu reikia mokytojo dalyvavimo, kitur mokytojo dalyvavimo būna mažiau. Tai, ką mes parašėme taip vadovėlyje, mes labai norėjom pastiprinti, atliepti tai, ką mokyklos turi, ką jau susigyveno, ką turtina nuolat savo gamtamokslinėse spintose, tai kad tos priemonės, kokios ten yra, ir būtų panaudotos. Na ir tie aprašai, kurie talpinami Vedlys LT, irgi puikiai dera kartu prie mūsų vadovėlio, kai kur mes net ir siūlom, kad gal praturtinkite darbą, nes tikrai klasėje visą laiką bus vaikų, kurie greičiau orientuojasi, kurie tyriamieji darbai greičiau sekasi, rezultatą pavyksta greičiau rasti, tai tikrai būtų galima pasinaudoti ir vedlio parinktais aprašais. Tai dabar kaip atrodo vadovėliai, nes pirmą, antrą, trečią klasę mes atnaujinom, taip Aušra minėjo ketvirtą klasę, parašėm tada jau pagal naują programą. Tai kas dabar toje pirmoje klasėje pakinta? Va tai, kas aprašyta raudonai, na ir yra trupučiuką
patobulinta, praplėstas tas turinys. Tai žmogaus auginami gyvūnai, nebuvo apie tuos naminius gyvūnus pirmoje senajam vadovėlyje, tai buvo apie augintinius, o dabar yra apie tuos gyvūnus, kurie auginami namuose. Ir augu keičiuosi iš visuomeninio skyriaus atkėlė į gamtamokslinį skyrių. Rūpinamės sveikata skyriuje viena tema – judėti sveika. Tai irgi iš antros klasės atkeliavusi tema. Nes tikrai mes pastebėjom, kad turinys, nors mes labai dalyvavome svarstant bendrasias programas įvairiuose renginiuose, buvom ir atrodė jautėm pulsą, bet žinokit, nepavyko visko sugaudyti ir tikrai kai kas tiesiog iš antros klasės nusileido, ačiū, iš antros klasės nusileido pirmą klasę paskutiniu laiku. Antroje dalyje irgi pat yra judėjimas mūsų aplinkoje iš antros klasės. Tema ir apie energiją irgi iš antros klasės. Tai dabar su kuo mokyti gali susidurti, su kokia problema? Su mokytojo knygoje nebuvimu kai kurių temų. Tai bet šitas temas, kaip minėjau, tikrai galėtų atrasti antros klasės mokytojų knygose. Antroji klasė pirmojo dalyje nepasikeitė temos, jos kaip ir buvo, nes tikrai skyriai tokie patys, tylus augalų gyvenimas ir daiktai medžiagos aplink mus. Daiktai medžiagos aplink mus atkeliavo iš antros dalies, bet šiaip tai tikrai ir buvo antroje klasė ir pasiliko. O štai kita dalis, tai jau tikrai su pokyčiais rūpinosi saugumu ir sveikata, nes tikrai, kas buvo visuomeniniam dabar čia, ir apie mitybą plačiau nauja tema yra, o šilumos, ir šitas atskyrius yra taip sukonstruotas, kad viskas apie energiją, nes su maistu mes energiją gaunam, paskui apie šilumos energiją, elektros energiją, tai viskas va tokiems bus skyriuje. Na ir noriu pažinti gamtą, vėl tobulinama, plečiama, gilinama tema naminiai gyvūnai, na ir kartu laukiniai gyvūnai ieškant jų skirtumų. Na ir organizmai prisitaiko prie aplinkos. Ir žinokite, vat, prisitaikymo naujoje programoje yra tikrai labai nemažai, ir antroji klasė, ir trečioji klasė atskiras skyrius, nes tikrai šitas turinys prasiplėtė bendrosiuose programuose. Na ir antroji klasė jau yra tas apsauginis aspektas, raudonoji knyga. Trečioje klasėje, pirmoje dalyje pokyčių turim, antroje klasėje niekas nepasikeitė apie medžiagas ir nepaprastus reiškinius, bet fizikinės, cheminės tos temos liko, o pirmoje dalyje atsirado tema apie sveikatą ir saugumą, ko nebuvo anksčiau, ir tema viena apie augalų prisitaikymą, nes senajam vadovėlyje buvo apie gyvūnų prisitaikymą, bendruomeninius gyvūnus, bet apie augalų prisitaikymą, gal taip atskirai niuansai kažkur paminėti buvo, bet dabar tikrai bus atskira tema su taip laboratorija. Na ir matot, kas atsitinka, mes tikrai gavom dabar nemažai laiškų iš mokytojų, ką daryti, nes atskirtas visuomeninis ir gamtamokslinis turinys, mums sunku dirbti, nes tikrai, jeigu žiūrėti taip, kaip yra parašyta plane, tai yra vienas plus vienas ir ne kitaip, bet tikrai įsiskaitykime. Mokytojas turi užtikrinti veiksmingą mokymasi, kada mokymasis veiksmingas. Turim nuspręsti, ar reikalingos tos tyriamosios pamokos, einančios viena paskui kita. Ir tikrai, sakykime, jeigu atsiverstumėm, kad ir geros mokyklos koncepciją apie atvirą patirtinį mokymąsi, apie perėjimą iš peržengimą už mokyklos sienų, siejimą su gyvenimo patirtim, tai iš tiesų taip vadovėlis ypatingai šituos dalykus visus atliepia ir mums ko gera drąsiau reikia išsakyti savo nuomonę visiems ir mokytojams, kaip mes norim konstruoti tą turinį. Ir tyrėmieji darbai, tai iš tiesų, kai jie seka po pasidalinimo patirtimi, kai jie seka po naujos informacijos suradimo, tai jie yra, na, čia ir dabar turi būti atliekami, ko gero, o tada jie bus veiksmingi ir visiškai bus kitas efektas, jeigu mes po savaitės juos tęsim ir trinėsim. Tai tikrai daugelis mokyklų daro šitaip dirbdami su mūsų vadovėliu, kad vieną mėnesį jie nagrinėja vieną skyrių visuomeninio ugdymo, kitą mėnesį nagrinėja gamtamokslinį ugdymą. Net kai kas sakė, kad nagrinėja pusmetį, visuomeninį pusmetį gamtamokslinį, bet šitas variantas, man atrodo, mažiau sėkmingas dėl to, kad temos, kai kurios yra priderintos ir prie metų
laikų, tarkim, kai kas žiemą tyrinėja, ar ne, kažkokios tai fizikinės temos. Na, tai arba augalai, nu, nesodins jų žiemą, ar ne, geriau pavasarį juos sodinti ir panašiai. Tai va, na ir pabaigai noriu pasidalinti dar tokią informaciją, kad Vilniaus universitetas, ugdymo mokslo institutas kartu su Šiaulių universitetu yra parengę priemonės apie tvarų ūkdymą ir mokytojai jas gali gauti dovanų, tiesiog reikia susirasti Šiaulių akademijos, pavyzdžiui, tinklalapyje arba tiesiog Vilniaus universiteto tinklalapyje 37 knygas parsisiųsti ir aš manau, kad tikrai panaudosit galbūt tam 30% valandų, kur mokytojai su mokiniais įgyvendina atsižvelgdami savo mokyklos aplinką. Ačiū uždėmesi. Ačiū gerbiamom Ritai ir Aušrai, ir kaip tik iš dalies jūs jau atliepėt ir nujautėt klausimų turinį, nes kaip tik du klausimai ir buvo susijęti, kad atnaujint būtent bendruosiuose planuose nurodytos dvi pamokos, kaip jas tada tvarkaraščiuose dėlioti ir jungti. Tai vat iš gerbiamos Ritos skaidrių kaip tik buvo nuskambėtas pristatymas, kaip integraliai plėtoti ir ko gero galbūt atsakant, gal ir jūs kaip ekspertės Rita Aušra turite vat, gal savo pasiūlymą, bet jeigu tai matyti iš bendro konteksto, ką būtų galima rekomenduoti jau mokyklų ar administracijai, kad iš tiesų viena pamoka būtų ir tokia praktinė tyrinėjimo ir ko gero tai būtų sprendimas, kaip tą turinį integruoti. Rita, gal dar kokie būtų Na, tokie konkretūs ne kaip visai ekspertė? Sergejau, taip perpasakojai, nes ten kiekviena pamoka yra dviguba. Kiekviena tema yra dviguba. Dvi pamokos. Ar būtų visuomeninio ugdymo, ar būtų gamtamokslinio ugdymo, dvi pamokos. Vienoje pamokoje vaikai dalinasi savo patyrimu, savo turimomis žiniomis ir tada viskas statoma ant jų turimų žinių, ta nauja informacija. Atsiranda tiesioginiai ryšiai. Čia tikrai pagal kritinio mąstymo, skaitant ir rašant visas metodikas per viską mūsų tas buvo toksai sugalvotas konceptas. O paskui jau jie turėdami tų žinių, jie tyrinėja. Atsiprašysiu, gerbiamas dėstytojas, norėjau paklausti, kadangi dirbu kaip tik su trečiokais ir pagal jūsų vadovėlį ir taip sumanėm savo mokykloje, kad vieną savaitę aš vedu visuomeninį, kitą gamtamokslinį ugdymą ir turiu dvi pamokas visuomeninio, pirmą savaitę mes išeiname temą ir kitą pamoką jau atliekame numatytas veiklas, o sekančią savaitę imame gamtamokslinį temą ir tada veiklą, kitą pamoką. Ir žinokit, labai puikiai pavyksta. Daug kas taip daro. Įmanoma susitvarkyti, yra tikrai, tikrai. Ačiū, Jūrate, jums už pastebėjimus, pasidalinimus. Iš tiesų, va, taip kaip jūs sakot, po temą, o kitiems sako, kad na, vis tiek tos temos jungia šiek tiek kažkokios giminingą tą turinį, ne tas skyrius. Tai kai kas daro po skyrių. Išeina vienas skyrių ir paskui kitas būna jau gamtamokslinis išėjus visuomeninį skyrių. Tai, labai atsiprašau, bet tada su dienynu įdomiai labai išeina. Mes mokykloje svarstė metodiniam būrelį ir niekaip nesugalvojom, kaip padaryti, nes tėveliai dienyną seka, o tu tada žinokit, kaip ir. Aš papildysiu, atsiprašau, pertrauksiu, puikiausiai su tamo dienynu pavyksta, tėveliai buvo informuoti, pritarė ir tikrai tamo dieninė ta galimybė yra pasirinkti lyginę, nelyginę savaitę ir žinokit, tikrai, tikrai mažiau maišaties ir daugiau tokio tęstinumo ir pastovumo. Ačiū. Ačiū, Jūrate. Iš tiesų, tikrai viskas kaip priklauso nuo mūsų susitarimo, ar ne, kolektyve. Ar kaip mokytojai suras kokį geriausią sprendimą. Mane tai dabar truputį neramina, aš jaučiuosi kaip ir nepadarus darbo iki galo, bet tikrai nebegalėsiu padaryti, vat, kai atsirado tos naujos temos ir mokytojų knygoje nebėra medžiagos. Bet vis tiek jūs dažniausiai mokykloje esat ne vienas mokytojas, turi daug paralelių klasių. Ar ne? Tai jeigu vienas paruošit vieną kažkokią medžiagą papildomą, kiti kitą, tikrai tų temų nėra labai daug, yra kelios temos, kurios iš tiesų pasikeitė atnaujinus tą programą. Nes mums irgi kai kas buvo didelė naujiena, nes visi metų laikai atėjo į visuomeninį ugdymą, o kaip galima metų laikus paaiškinti be gamtos požymių, viskas per gamtos požymius ir gamtoje jau praktiškai apie tai net negali kalbėti, ar ne, nes turinys persikėlė kitur. Na tai va trupučiuką ir mes turėjom vienokių ir kitokių iššūkių, bet atrodo įveikėm ir aš manau, kad nu tikrai turėtų pasisekti jums dirbant su taip vadovėliu. O atsiprašau ačiū, labai ir galėčiau dar paklausti.
Prašom, žiūrėkit, Žinoma, Žydrė, aš. galėtumėt paklausti, tik Taip. neskubėkite visos iš eilės, tiesiog Gerai. laikykimės eiliškumo, prašau. Tai žiūrėkit, dabar situacija yra tokia, kad vėlgi dėl tų pamokų gamtos mokslų ir visuomeninio ugdymo. Žodžiu, aš kaip ir buvau susisiekusi su Nacionaliniu švietimo agentūros specialistais ir, žodžiu, jie man kaip ir patarė, kad griežtai reikia laikytis ugdymo plano ir kad per savaitę turėtų būti viena gamtos pamoka, o kita turėtų būti visuomeninio pamoka. Tai kaip iš tikrųjų yra? Nes mes Mes irgi klaidinami buvom esam. žinokit, susisiekę ir su ministerijos atstovais ir mums patarė kūrybingai skaityti planą ugdymo, todėl kad ten tikrai kiek daug dalykų yra kalbama apie veiksmingumą mokymo ugdymo, kas gali geriau pajausti savo klasę. O jeigu klasė tokia, kur yra, na, kelių klasių vaikai mokosi vienam, taigi niekaip kitaip nepadarysi. Ten viskas persimala visiškai kitaip, ar ne, negu kad yra plane. Mokykla kūrė savo ugdymo planą, ne ten tik yra rekomendacijos iš tiesų. Aišku, mums būtų labiausiai patogu, sakykime, dabar tikrai mes daug ėjom iki to tyrinėjimų grįsto mokymo, mes įdarbinom tas spintas, kurios mokyklose yra, ar ne? Nes kitaip, nu kam visa šita buvo daryta? Tai būtų labai gerai, jeigu būtų ten kokia žvaigždutė ir paaiškintų ta žvaigždutė mokyklos administratoriumi, kad čia nėra problemos. Nes dažniausiai tą problemą mato ne mokytojai, bet mato mokyklos administracija. Bet mokyklos administracija, kai susisiekia, nu, atsakau, su ugdymo turinio skyrium, tai kai pasako, kad griežtai laikytis, tai mes ir laikomės. Mums paaiškinta buvo taip, kad viena pamoka tokia, kita tokia, tai reiškia, kad nei vienos ryties nėra nei daugiau, nei mažiau, o lygiai tiek pat. Tiesiog toks buvo paaiškinimas. 35 valandos per metus reiškia, neturim nuskriausti nė vieno dalyko. Tai va šitą tikrai turim paisyti. Tai nežinau, Sergejau, gal vat, inicijuosite kažkokį kreipimąsi iš tiesų, kad atsirastų tam tikra žvaigždutė tam ugdymo turinio plane kažkokiam tai, kad mokytojams ir nekiltų tų stresų ir būtų aišku, kad pradinių klasių mokytojas, kaip ir visuose dokumentuose, konstruoja kūrybiškai savo ugdymą. Mes nenorim Iš tiesų, pririšti prie tos raidės. bendroj diskusijoje kyla labai daug prasmingų sprendimų ir įžvalgų. Aš jas visas žymiuosi savo ir matau, kad ir susirašinėja ir atsako į klausimus kaip tik mūsų ugdymo turinio skyriaus vedėja Saulė, kaip tik atsakydama į pasaulio pažinimo pasiekimų patikrinimą dar kartelį sakom, kad šiais mokslo metais tikrai jisai neplanuojamas, o jūsų bendros išvalgos kaip eksperčių ir bendroji kaip tik vat, kolegių praktikų diskusija parodo, kad taip sklandžiai atsižvelgiant į tą patyrimą galima tikrai viską išspręsti. Tikrai užfiksavome skyriuje tą klausimą, analizuosime ir tikrai pradinių klasių mokytojams nusimato ir konsultacijos artimiausių metų, tikrai kalbėsime, planuosime ir viską viešinsime. Tai didelis ačiū mielom kolegėm Dar Aušrai norėčiau Ritai už. paklausti, jeigu galima, trupučiuką greitai. Prašau, Vaida. Kaip paaiškintumėt visiškai identiškas temas, apie penkias temas antroje klasėje, kurios buvo pirmoje klasėje? Ten yra Lietuva žemėlapyje, apie orus tema, yra visiškai vienodos užduotys, kurios buvo pirmoje klasėje, dabar yra perkeltos vėl į antrą klasę. Programa. Kol buvo projektai ir mes jau buvome pradėję rengti vadovėlius, tuos seniau išleistus, mes vadovavomės tuo metu galiojusią senąją programą ir projektais. O galutiniame programų variante patvirtinus jau ėmė ir ten juk jūs matėte, kad yra tiesiog suvardytos temos, ko mokomasi pirmoji klasė, ko antroji, ko trečioji, ko ketvirtoji. Ir jos ėmė ir pašokinėjo. Ir mes dėl to turėjom atnaujinti vadovėlių turinį. Taip, ir Bet pernai pašokinėjo. irgi buvo atnaujinti vadovėliai, ir ten atnaujintose jau šitos temos yra. Ne, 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 ne. ne. Ne, anksčiau buvo pirmoji klasė, dabar antroji klasė. Bet įdomus dalykas buvo, nes atrodė, kad iš visų per klasę daug kas leidžiasi žemyn. Ar matematikos, ten vat, visi kalba apie tai, o su geografija atvirkščiai.
Tai net kartais juokingos ten temos, jos per daug lengvos. Ir aš rašiau tada naša irgi su pasiūlymus, kad, nusakau, taip negali būti, nes iki mokykliniam amžiui su žemėlapiais ir su gaubliais vaikai susipažįsta, o mes pradinukam kam ten Bet gyventi. dabar labai įdomiai gaunasi, nes mes pernai mokėmės lygiai tas pačias temas, dabar atsiverčiam pratybas ir vėl viskas identiškai tas pats. Tai Nu, kažkaip tai labai dabar tikrai keistai bus. atrodo. Tai gal tiesiog tada iš, nes tikrai, va, tai, nu, Violetos mes neturim, jinai daugiau tą dalį rengia, bet iš tiesų tikrai mums čia irgi buvo toks gan didelis, kuriozas, nemažas iššūkis. Tikrai labai palengvėjo geografijos turinys vaikam. Ačiū. Tai Bet ką gal gi, dar kartelį dėkoju. sugalvosit kažką, kaip tas temas galbūt pakeisti, gal daugiau padirbėti su savo Tai viskas tvarko, tik tai tiesiog buvo vaikams. įdomu, kodėl vat, Taip, būtent taip, tos taip. kelios temos visiškai Jo. identiškos, tiesiog pažodžiui su pratybų užduotim, su viskuo Taip. visiškai. Taip. Todėl, kad pirmoji klasė nebeliko, jūs dirbot pagal senus vadovėlius pirmoji Nes klasė. nebuvo pernai kitokių. Taip, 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 Taip. taip. Čia sakau, keli metai skirtumas ir tas ir įvyko, kad projektuose buvo vienaip, o patvirtinus programą staiga peršoko. Ir labai iš vakaro vos ne. Buvo Supratau, daug. ačiū. Ir dar vienas klausimas, kurį matau dėl mokytojo knygos. Trečiai, antrai klasei, ar jų dar bus, ar edukoj kažkas neranda antrai klasei. Mokytojų knygos tai buvo išleistos visos keturios, bet iš tiesų, va, kaip ir aš rodžiu tą gamtamokslinę dalį, nu tikrai, va, kai kurios temos yra naujos ir jos to tikrai neturėtų, bet va, jeigu pirmos, antros klasės, tai na tikrai galima tada atsiversti antrą klasę ir pasižiūrėti, jeigu yra kažkokia panaši tema ir tas turinys perėjęs į pirmą klasę, pasinaudoti. Na, jau leidykla kažkaip tai atrodo, kaip ir užbaigė jiems svarbiausia vadovėlį ir užduočių sąsiuvinį pasitikrinamieji darbai. Na, nebent mes savo iniciatyvą kažkokius parengtumėm ir prašytumėm, kad jie duką įkeltų. Nu, bet dabar turim tokį galingą projektą 3 metams, kad nežinau, ar to užteks jau laisvo laiko, jau dabar 4-5 metus neturėjom atostogų, tai jau vargu ar mes prisėsim prie šito. Bet aš tikrai labai prašyčiau mokytojų, kad jūs dalintumėtės. Aš kartais prisijungiu prie forumų, man taip gražu, kaip jūs dalinatės medžiagą vieni su kitais. Tai gal ir šitas temas kažkaip įgyvendinsit kartu drauge. O va, sakau, Didelis ačiū. atsiprašau, galėčiau truputėlį. Labai trumpai dėl mokytojų knygos. Aš suprantu, kad jūs nerašysit ir nebūtina, nes tikrai temos kartojasi, bet yra išimtos mokytojų knygos ir išimti senieji vadovėliai. Tai jeigu jūs išleidot naują vadovėlį, naujas vadovėlis edukoje yra, bet nėra mokytojų knygos, tai vis tiek kažkokia tai būtų pagalba mokytojui, jeigu Tai man būtų čia geresnė vadovėlė. naujiena. Mums naujiena Taip, tai va, integraliai iš tikrųjų, sako. aš tikrai neradau, galbūt kartais aš neradau, bet manau, kad tikrai jos nėra. Tai šitą Tai... mes tikrai susisiekti galim su leidykla ir paprašyti, kad būtų bent to sukeltos senosios. Nes šiaip tai iš viso mokytojas gal ir turit savo tas knygas ar gilės komplekto ar rakto, nes iš tiesų kitą kartą paskaityti, kažkokių užduočių pasirinkti visada yra naudinga, kai viskas yra vienoje vietoje, tai ir tos senos galėtų būti ir jūs tikrai pritaikytumėte. Gerai, ačiū, Indė, tikrai perduosim šviesai tą mūsų. Tai matot, kaip aktyviai įvyko diskusija iš labai svarbaus lauko gamtamokslinio ir visuomeninio ugdymo. Tai dar kartelį dėkojame Ritai Aušrai, vadovėlio taip, pirmai ketvirtai klasiai tai serijai autoriam. Ir nuoširdžiai dėkojame ir tikimės, kad tai bus dar tęstinės bendros diskusijos, kurios tikrai vertingo jūsų ekspertinio žvilgsnio tikrai irgi. Lauksime. Dėkui labai. Jeigu galima, Sergejau, dar vieną sakinį pasakysiu. Taip. Porą mėnesių mes čia turėsim tokio trupučiuką daugiau laisvės, nes modulio studentai dar dirbs, nu, tiesiog sesijom. Tai jeigu mokyklos ar ten rajonai norėtų kažkokio ar seminaro, kažkokio tokio, tai gal duokite žinoti, mes tikrai atvažiuosim, nes va, pavasarį buvom Klaipėdoje, taip nuvažiavę pas kolegas. Tai tiesiog sakau. Kokie 3 rezerviniai galėtų būti tokie mūsų išvažiavimai per šiuos metus, surastumėm laiko. Tai sėkmės visiems, kuo geriausios. Ačiū labai. Ir tikrai dar atsakydamas į vieną klausimą, įrašas tikrai yra vykdomas ir po renginio jisai bus patalpintas Nacionalinės švietimo agentūros svetainėje. Ir pereinam prie sekančio šios dienos pristatymo, kaip direktorius minėjo.
atnaujintas e-mokyklos portalas, svetainė ir tikrai norime suteikti žodį projekto skaitmeninės švietimo transformacijos specialistei Margaritai Jotko, kuri pakalbės apie naujo portalo e-mokykla.lt galimybės. Prašom, Margarita. Labai diena. Tikriausiai jau girdėjote ir matėte, kad švietimo portalas yra atnaujintas ir šiandien noriu šiek tiek apie tai papasakoti plačiau. Ir savo pristatymo metu paminėsiu įvairesnės ir galimybės švietimo portalo. Taip pat papasakosiu apie naujų ir jau esančių ir dar būsimų skaitmeninių mokymo priemonių saugyklą bei jos galimybės. Ir šiek tiek pristatysiu ir skaitmeninės mokymo priemonės pradiniam ugdymui, kaip tik bus ir gamtos mokslai, ir visuomeninis ugdymas, ir galbūt netgi padėtų išspręsti, jeigu kažkurios temos kartojasi dar, ir taip pat turime naujo turinio mokytojams ir ne tik teorinio, bet ir užduočių, tad tikiuosi, kad bus naudinga. Ir keliais sakiniais pristatyti apie viso projekto veiklas, galbūt jau ir patys dalyvavote skaitmeninių kompetencijų mokymuose, o gal kažkas net ir studijavo ir baigė studijas informatikos. Taip pat šio projekto metu virš 550 klasių buvo aptrūpinta hybridinė įranga, kas leidžia be abejo šiek tiek įvairiau ir dirbti įvairiomis sąlygomis. Mes nežinome dar, ir kurie vaikai galbūt namuose arba turim kitų aplinkybių. Ir taip pat be abejo didžiausias dėmesys bus skiriamas skaitmeninio mokymo priemonių atsiradimui bei švietimo portalo e-mokykla.lt atnaujinimui. Tai galbūt iš karto ir pereisiu. Jūs turbūt jau pastebėjote, kad suvedė tą įprastą mūsų adresą e-mokykla.lt. Jau mes matome kitokį vaizdą. Tai truputį norėjau paaiškinti galbūt, kodėl taip atsitiko. Taip, tai e-mokykla.lt ir kas atsinaujino ir kodėl. Ir ETH projekto metu toks buvo sukurtas ir įgyvendintas pakankamai didelis projektas sukurti skaitmeninių mokymosi priemonių aplinką, kuri būtų praturtinta komunikavimo tarp mokytojo ir mokinio galimybėmis, ir tai šiuo metu yra įgyvendinta, tad labai kviečiamės registruotis, kadangi visomis mano šiandien pristatomomis galimybėmis gali naudotis užsiregistravę vartotojai. Tai čia aš jau esu šiuo metu prisijungusi. Negalėsiu parodyti viso funkcionalumo pilno skirto mokytojams, bet apie jį papasakosiu, kadangi nesu mokytojų registre, bet jūs esate, turėsite pilną tą funkcionalumą. Ir tik tai noriu paminėti, kad pagrindinė visa medžiaga, visos sąsajos, bendrųjų programų, skaitmeninių mokymosi priemonių, metodinių medžiagų vadovėlių, jos visos yra išlikusios viršutinėme juostoje, taip pat jas galima rasti ir slenkant ekranu žemyn. Čia viskas liko ir kviečiu aktyviai naudotis būtent skaitmeninių mokymosi priemonių skiltimi. Ir mes pakliūvame į atskirą langą, tai ir yra būtent ta mokymosi priemonių saugykla. Šiuo metu joje yra apie 3000 objektų, tai skaitant skaitmeninius vadovėlius, simuliacijas, žaidimus ir užduotis. Užduotis dažniausiai yra vieno klausimo, tai reiškia, kad bus pravartu išmokti ir kurti užduočių komplektus. Taip pat šiandien apie tai truputėlį papasakosiu. Taigi, kaip naviguoti siūlome šioje saugykloje, tai pirmiausia, spręsti galbūt, kokio formato užduočių ieškome, ar užduočių klausimų atsakymų, simuliacijų,
vaizdo ir garso medijų medžiagos skaitmeninių vadovėlių ar žaidimų ir kviečiame naudotis filtrais. Tai jeigu mūsų šiuo atveju pradiniam ugdymui, tai aš pirmiausia pasirinkčiau matyti pradinio ugdymo programą ir tuomet pasižiūrėčiau, kokių klasių koncentrams, jau ko jūs norėtumėte, kuriai klasiai, arba pagal dalyką išsifiltruoti reikiamas užduotis. Ir noriu atkreipti dėmesį taip pat, kad prie filtrų yra ir lygių skirstimas, tai taip pat aktualu renkantis ir kuriant užduočių komplektus. Galima pasirinkti ir išsifiltruoti tą lygį, kuris jums šiuo atveju galbūt aktualiausias. Taigi, kiekvienas mokytojas turės galimybę susikurti savo biblioteką. Mano bibliotekoje šiuo metu yra vienas lėktuvėlis. Jeigu noriu, galiu susikurti jį naują, pavadinti, aprašyti ir išsaugoti. Ir kai jau susikuriu savo lėktuvėlį, keliauju jau į užduotis ir jau pasirenku tas, kurių reikia, galiu jas priskirti prie lėktuvėlio. Ir vėliau savo užduočių komplektą siūsti mokiniams. Mokiniai gali spręsti, yra klausimai uždari, kai kurie atviri, kurie yra uždari, vertinami automatiškai, jūs iš karto matysite ir patys vaikai matys iš karto savo rezultatus. Ir atvirų klausimų atsakymus galės tikrinti mokytojai. Taigi taip pat labai kviečiu atkreipti dėmesį skaitmeninio vadovėlio skilti. Šiuo metu pradinė mūdymui čia yra patvirtinta viena priemonė, tai yra gamtos mokslų priemonė, kaip tik pat šiandien labai plačiai aptariamas dalykas. Ir tikimės, kad rytoj arba kitos savaitės pradžioje atsiras visuomeninio ugdymo taip pat priemonė. Ir dar rugsėjo ir spalio mėnesį lietuvių kalbos bei matematikos nuo pirmos iki ketvirtos klasių. Taigi, užsiregistravę vartotojai gali susipažinti su priemonė ir jau ją naudoti pamokose. Taigi, šioje priemonėje yra 41 tema, visos šios temos ir kiekvienos temos pavadinimas iš tikrųjų atitinka ir gamtos mokslų programoje parašytus pavadinimus. Tai tiesiog galiu dabar tą ir pademonstruoti. Jeigu mes rastumėm mums reikalingą programą. Gamtos mokslai ir mokymas turinys. Pavyzdžiui, štai visos temos yra šioje mokymos priemonėje. Na, mes galime naviguoti pagal pavadinimus, augalai, bendrybių organizmų požymiai, keliaujame į priemonę ir rasime tas pačias temas. Ir truputį plačiau papasakosiu apie vieną temą, kadangi tokia pati struktūra atsikartoja ir visose kitose priemonėse ir kitose temose. Taigi numatyta, kad kiekviena tema bus pradedama interaktyvių pristatymų, kurio metu yra sužadinama motivacija, pristatomi mokymosi uždaviniai, įsivertinimo kriterijai ir numatomos mokymosi veiklos. Taip pat vėliau nuosekliai pereinama prie mokymosi objektų. Šioje temoje jų yra, matau, trys. Vienas, du, trys. Ir sąvokų skiltis. Toliau, kiekviena tema turi savo didaktinį žaidimą, kai kurie lengvesni, labiau skirti galbūt vėlgi truputį pailsėti, o kiti leidžia tikrai kviečia susikaupti ir prisiminti visą mokymosi turinį temas. Ir taip pat noriu atkreipti dėmesį į skilti kūrybinę užduotis, tai čia yra vėlgi taip pat mokymasis tyrinėjant, kadangi kūrybinės užduotis taip pat kurtos
na, kviečiant tyrinėti, bandyti ir bandymai, ir hipotezės keliamos, ir prašoma, ir kviečiama daryti išvadas, tai tikrai kviečiu susipažinti, jeigu tema, šitoje priemonėje yra 41 tema, reiškia, yra ir 41 kūrybinė užduotis. Ir taip pat mokymosi užduočių rinkinys skirtas kiekvienai temai, sudarytas iš 20 skirtingo lygio užduočių, kuo skiriasi šios užduotys nuo dar sekančio komplekto užduočių, kuris vadinasi pasitikrink, tuo, kad mokymosi užduotyse mes spręsdami matome atsakymą, taigi galime na, atlikti pakartotinai ir dar atlikimo metu išmokti. O pasitikrinimo užduotyse mes jau atliekam ir rezultatą matome tik atlikę visas užduotis. Na ir pabaigoje skirta refleksija. Tai noriu galbūt truputėlį parodyti, kaip tai atrodo, tas mūsų pristatymas, kūrėjai sugalvojo, kad gamtos temose tai bus apie išradimus įvairiausius, kas kur vyko, vietiniai vaikai atsakinėti į klausimus. Jeigu jūs ne pirmą kartą lankotės šioje temoje, jūs galite praleisti jį, jau nebe pakartotinai neklausyti ir neskaityti, bet taip pat rodo, kur yra mokymosi uždaviniai, kompetencijos ir vertinimo kriterijai. Keliaujame į mokymosi objektus. Taip pat noriu atkreipti dėmesį, tikrai stengiasi kūrėjai pateikti viską, na, kiek įmanoma. Struktūrų labiau struktūrizuotai, kad vaikai nematytų per daug vienu metu. Tai reiškia, mes turime tai vieną skaidrę su trim aktyviais taškiukais ir susipažįstam su ta pagrindinė informacija mums reikiama ir vėliau jie yra plėtojamas netrukus skaidrėse. Kaip matome, tikrai stengtasi pateikti daug vaizdinės medžiagos. Nežinau, ar matote atsiveriančius langus. Tikiuosi, kad matote, nes jie taip pat bet turiu paveiksliukus viduje, tad galėsite išbandyti. Ir kaip minėjau, šioje temoje yra trys mokymosi objektai. Tai yra pirmas, keliaujame į antrą mokymosi objektą. Taip pat turime, na, stengiamės išlaikyti švarų vaizdą ir jeigu reikia labai, na, po truputėlį pažingsniui ir animacijos pagalba pateikti tokią, na, svarbiausią temos medžiagą. Taip, ir trečias mokymosi objektas taip pat kviečia tyrinėti skaitiklių schemos ir vaizdo įrašai užduotys. Baigėsi mūsų mokymosi objektai šios temos ir mes keliaujame prie sąvokų. Žaidimas. Na ir truputėlį dar, matau, kad turiu šiek tiek laiko, pristatysiu kūrybinę užduotis. Kūrybinę užduotį mes galime atlikti čia. Čia pat. Rašymą papildome lentelę, kai jau atliksim tyrimą ir atlikę pateikę savo išvadas, yra galimybė šią užduotį išsisaugoti. Tokiu būdu, na, arba jūs ją turėsite, galės vaikai pasidalinti su jumis arba atsispausdinti, čia jau kas kaip norės. Taip pat, oi, čia mes nuėjom toliau, mokymosi užduotys, mokymosi užduočių komplektas pateiktas dviem variantais. Čia viršuje yra lapuko mygtukas, tai šios užduotys su įjungta lapelio funkcija, šios užduotys yra pritaikytos skaitimo sunkumams patiriantiems vaikams, tai reiškia, kai kurios sąvokos bus papildomai paaiškintos. Kiek įmanoma formuluotės dar stengtasi trumpinti ir na, kažkaip galbūt dar kiek įmanoma pritaikyti, kad nebūtų perkrauta per daug tekstų. Tai čia mes galim pamatyti, na, pavyzdžiui, galbūt čia. Taip, mes turime vieną sąvoką su medėjusiais stiebais ir jeigu nežinome, galime nukeliauti ir atrasti tą paaiškinimą, stengiamės visus žodžius aiškinti paveikslėliais. Ir tokiu būdu, na, kaip mes čia galime taip su mūsų tėvais ir pasitikrinti, štai mes suklydom, bet galime pasižiūrėti, koks teisingas atsakymas. Todėl, kad čia yra mokymosi užduotys ir keliaujam, tokių užduočių yra 20, na ir tik tai dar truputį parodysiu, kad o įvertinimo užduočių komplektas jau taip pat yra pritaikyta funkcija ir jų mes negalim pasitikrinti, negalim pamatyti atsakymą, jį matome tik tai
atlikę visas užduotis, paspaudę mygtuką baigti, kuris bus po 10 klausimo. Ir pabaigę keliaujam į refleksiją. Sekundėlę, negalim pabaigti, turbūt netlikę. Aha, aš čia klausiu sekundėlę. Taip. Štai, surinkom vieną tašką, gavom tokį nustebusį draugą ir jis mums patars atlikti užduotėlę dar kartą. Ir gale atsakome į klausimus, ar aš jau skiriu, ar atpažįstu. Taip pat atsakome į kelis bendresnio pobūdžio klausimus ir taip pat turime galimybę šį refleksijos lapą atsispausdinti. Čia taip labai, labai trumpai ir greitai, jeigu pereičiau per šią priemonę, tik tai noriu dar pasakyti, kad analogiška šiai priemonei yra kuriama ir jau artimiausiomis dienomis pasirodys mokyklos portale visuomeninio ugdymo, taip pat visos temos yra ir istorinės taip pat temos, kaip ir minėjom, kad buvo skirtas tikrai didelis rimtas dėmesys. Ir vėlgi kūrybinės užduotys, mano namai, galime įkelti paveikslėlius, kaip atrodys, kaip viskas, kaip tu įsivaizduoji, na, tikrai skatinama ir žaidimai būdu, ir kūrybiniais įvairiausiais sprendimais atlikti ir spręsti temas. Taip pat dar negaliu pasidžiaugti ir pasakyti, kad jau rytoj arba poryt, bet rugsėjo spalio mėnesiui rengiama matematikos priemonė, taip pat pirmai ketvirtai klasiai ir taip pat lietuvių kalbos, dabar žiūriu, kur mano lietuvių kalbos priemonė šiek tiek pasimetė tarp visų, bet kaip tik atsiverčiu šiuo metu, kur mums pasakojo gerbiama Daiva Jakumnytė Staškuvienė. Taip pat priemonė 5-6 metų vaikų kalbinių gebėjimų ugdymui. Ši priemonė, kaip ir Daiva minėjo, jau rengimas jos eina į pabaigą, bet na, dar yra tam tikras tikrinimo procesas, tad taip pat planuojamas spalio mėnesį viešinti ir naudotis na, ir skaitimo pratimais, kaip girdėjom, bus užduotis ir formuluotės įgarsintos. Na, daug to tyrinėjimo, iš tikrųjų, aš kviečiu visus registruotis mūsų atnaujintam švietimo portale, sekti naujienas, jos yra prie pat, čia kol kas yra apie vadovėlius, bet šioje pačioje skiltyje jūs rasite ir naujienas apie naujas skaitmeninės mūsų priemonės. Ir taip pat noriu ir turiu paminėti, kad, na, rugsėjį spalio mėnesį bus organizuojami na, mokymai jau kaip naudotis paminėtomis galimybėmis, kurti užduočių komplektus. Taip pat netgi mokytojai turi galimybę patys sukurti užduotis ir jas pateikti mums. Ir jos taip pat gali būti įkeltos užduočių bankai ir tokiu būdu plėsim savo arsenalą. Bet ačiū labai visiems uždėmesi galbūt. Margarita, yra klausimų, kaip tik susijęto su prieiga, kaip mokiniai prieina, ar jie turi atskirai registruotis. Ir kitas buvo klausimas, ar įmanoma bus su mokiniais pasidalinti užduočių nuorodomis, ar jas bus galima tik atsispausdinti. Ačiū labai už klausimą. Tai pirmasis yra dėl prisijungimo. Prisijungti mokiniai taip pat turės vieną kartą užsiregistruoti. Jeigu jie yra įtraukti į mokinių registrą, viskas, jie ir gaus savo paskyrą, tai taip visi mokiniai, kiekvienas mokinys turės prisiregistruoti ir vėliau mokytojai taip galės priskirti užduočių rinkinius ar vieną rinkinį ar nusiųsti tą skaitmeninį vadovėlį susipažinti mokiniams. Ir tik tai turiu paminėti, kad tos užduotys, kurios visos yra dabar šiuo metu mokymosi priemonėje, jų yra labai labai daug, kol kas jos yra tik toje mokymosi priemonėje demonstracijos būdu, jūs galite demonstruoti per pamoką arba vaikai per nuorodą gali, vaikai nuorodos pagalba gali spręsti namuose. Ir, na, su laiku iš tikrųjų taip, visos užduotys atsidurs ir kaip pavienė užduotis užduočių banke. Tai tuomet mokytojai jau galės siūsti ir gauti atsakymus. Kaip mokiniai pakviečiami atlikti užduotis? Taip.
šitą funkcionalumą turi mokytojai ir mokiniai, ir dėja, aš neturėdama jo negaliu šiuo metu jums parodyti, tad kviečiu sekti naujienas ir bus šitas pristatomas funkcionalumas, bet šiaip iš tikrųjų viskas pakankamai intuityviai yra sukurta, kaip kokioj parduotuvėje būna, jūs susidedate į krepšelį reikiamas prekes, taip ir čia užduotis ir jas galėsite išsiųsti. Margarita, aš norėčiau tokį klausimą. Taip, iš tiesų, tos informacinės technologijos labai smagu, kad jos yra ir daug dirba. Vaikam užduodam namie, ar ne? Dažniausiai, na, truputėlį silpnesni vaikai, tai būna taip, kad atlieka net tėvai, ne vaikai. Norima, kad vaikai daugiau dirbtų mokykloje ir mes matytume mokykloje atsakymų. Tokių tiek galimybių ir lietuvių kalbos pamokai per internetą, ir matematikai, ir pasaulio pažinimai. Tai gal tada, nežinau, bet ir agentūra, ir ką, tai spręskim tada tokias problemas kaip ir užsienį. Kiekvienas klasėje vaikas turi arba kompiuterį nešiojamą, arba planšetę. Kaip įspręsti, vien tik duoti namuose šitiek ir patys sakom, kuo mažiau prie ekranų. Tai vadinasi, jeigu aš visas pamokas tik per ekraną užduosiu, tai kiek laiko vaikas praleis prie to ekranų? Mokykloje prie ekranų, namuose prie ekranų. Tai vat čia reikia pirmiausia gal įspręsti, kad mokykloje tada kiekvienoj klasėje būtų. Ačiū, Jūratė. Ir geras klausimas, bet ir tikrai tam yra daroma žingsnių ir aprūpinimo standartas tikrai kalba savo dalyje apie skaitmeninių priemonių dalį. Manau, kad kaip tik bendrai susitelkę veiksmus tiek specialistai, agentūros, tiek ir jūsų ir administracija, tiek savivaldybių atstovai turėtų tuo klausimu irgi susirūpinti, nes tai yra ir institucinio lygmens aspektas, bet jūsų pastebėjimas vertingas, į kurį mes tikrai irgi atsižvelgiame ir jaučiame tą bendrą rūpestį, kaip ir jūs dirbdami su mokiniais. O Margarita, dar buvo vienas irgi klausimas, jeigu kartais pradinių klasių pradinukai neturi elektroninio pašto, kaip tada galbūt nusimato kažkoks irgi techninis sprendimas, nes tikrai, ar čia tada kaip elektroninį dienyną prisijungimą turi ugdyti mokinių tėvai, tai tada ar per juos tas prieimas būtų, nes pradinukai dar elektroninio pašto neturi. Pirmokai. Supratau. Aš dar jeigu grįžtant prie ankstesnio klausimo dėl priemonių, tai tikrai dar noriu pastebėti, kad viena ši priemonė, ji gali būti naudojama ir telefonu. Tai aš suprantu, tai nėra, na, tas galbūt tobuliausias sprendimas, bet jis taip pat yra ir gali vaikai, na, taip pat ten viską rasti. Dabar atsiprašau, bet žinokite, yra taip, kad ne visi vaikai turi telefonus, ne visų tėvų galimybės yra vienodas, arba turi mygtukinį ir be jokio interneto. Suprantu, taip, kas pridarė. Ir mokykloje priimti. Čia matyt, replika yra iš... Taip, ir atsiprašau, mesgi siekiame, ar ne, kad kuo mažiau pamokoje naudotumės telefonais, nu tai apie ką šnekam. Apie priemonės, ne kiekviena mokykla turi galimybės įsigytas priemonės. Tai tikrai, irgi, taip, gal, tikrai suprantu, jis... taip. Ir manau, kad gali mokytojai naudoti ir net kartu užduotis spręsti lygiai taip pat mokymosi tikslais demonstruojant, ar ne? Mes galim turėti kad ir vieną ekraną ir kviesti gali vaikas. Koks įdomumas vaikams žaisti, jeigu aš demonstruosiu, o vaikai patys negalės žaisti. Ne, žaidimų turbūt nebus jokio įdomumo. Čia kalbam apie mokymosi objektus, taip, apie mokymosi objektus, taip, ir apie pačias užduotis. Klausimas. Užduotis atlikti irgi patiems reikia, o ne kažkam kitam. Taip, pasilikim tikrai, na, džiaugiamės, kad turim nu, priemonės. Visada pirmiau padarom, bet galvojam paskui. Viskas eina iš paskos. Pasižymėsime šitą būtinai klausimą.
Klausimas Gerbiami tikriausiai ne kur. lektoriai, labai atsiprašau, bet esu irgi mokytoja kažkaip ir galvočiau, kad turbūt Ačiū ne gerbama lektoriai Vida. klausimai. Ačiū gerbama O Vida ir tikrai. skaitmeninį vis tiek einam į skaitmeninį ugdymą labiau, nes su amžiumi turime eiti koja kojon. Ačiū. Aš manau, kad tikrai turime džiaugtis, kad ugdomasis turinys jisai atsinaujina ir tai, kas per tą laikotarpį padaryta atnaujintoj e-mokyklos svetainiai, tai yra didžiulis darbas ir jisai tikrai dar tęsiamas ir tikrai visi jūsų pastebėjimai yra fiksuojami, į juos yra atsižvelgiama, patikėkit, ir skyriaus specialistai aktyviai labai daug pastangų deda, kad ir iki jūsų mokytojų tas turinys sklandžiai tikrai pasiektų jūsų darbo vietų tiek mokyklos klasėje, tiek ir prieimas būtų iš bet kokio Lietuvos taško ir regiono ir mažajame miestelyje, ne vien tik tais didžiosiuose miestuose. Tai didelis ačiū gerbiama Margarita Jums už to įrankio pristatymą. Manau, kad, kaip ir sakė, bendruose renginiuose ETEHAS darys ir viešasias konsultacijas ir tikrai mokytojai galės sekti nuorodas ir aktyviai dalyvauti. Tikrai, vat, dėkoja kolegė Inga už puikias priemonės, tikrai išbandysim, vis reikia turėti noro ir kūrybiškumo tikrai patiems. Dėkui, Margarita, ir labai norėčiau pakviesti ir šiek tiek matot, kai diskusijos išsijudina, išsibalansuoja mūsų darbotvarkė, gerbiama kolega Valda Vanaga. Valdai, ar esate prisijungęs? Labadiena, matau, girdžiu ir matau, kad jau baigėsi 15 minučių, kai baigėsi mano laikas. Bet mes tikrai jums suteiksime žodį. Kiek reikia, nes tai yra labai irgi rimtas pranešimas. Aš tik tai toj padarysiu jūs kohostu ir jūs galėsite rodyti skaidrės. Taip, tai noriu kaip tik suteikti žodį kolegai ugdymo departamento turinio skyriaus specialistui Valdui Vanagui pakalbėti apie labai vertingą ir rimtą temą nacionalinio mokinių pasiekimų patikrinimo aktualijos. Taip, tai sveiki visi. Mokytojai nuo kūno kultūros, nuo fizinio lavinimo iki matematikos, tame tarpe ir lietuvių, tai yra tiek daug daryti ir tiek daug padaryti, kiek jūs padarote, čia ne kiekvienam įmanoma ir aš tikrai lenkiu galvą prieš jūs. Mano šiandien šios dienos tikslas parodyti tam tikrus momentus, kurie susijęs su nacionaliniu mokinių pasiekimų patikrinimu ketvirtoje klasėje. Bet prieš tai pradėsiu nuo parengto trečios klasės matematikos mokymo turinio nuoseklaus išdėstymo pavyzdžio. Aš jį parengiau su tikslu, kad nėra vadovėlio matematikos kažkodėl, tai jo mokyta matematika, tai čia yra toksai, sakykime, taip išplėstinis turinys arba turinys pamokomis. Ta medžiaga, kurią aš čia rodau, įkelsiu į langą, pokalbių langą, galėsite po to pasimti. Jisai parengtas 35 mokslo metų savaitėm, bet iš tikrųjų 5 savaitės paliktos rezervinės pamokos, tai koks tas turinys, tai jūs čia galite matyti ir paskui galėsit pasižiūrėti. Čia matematikos mokymo turinys trečioj klasėj. Tai yra toliau lygiai taip pat, kadangi yra nacionalinis mokinių pasiekimų patikrinimas vykdomas ketvirtoje klasėje, tai analogišką parengiau ir ketvirtos klasės nuoseklaus išdėstymo pavyzdį. Čia yra pavyzdys, tai yra nebūtina pamokomis. Ir kas čia yra įdomaus, tai yra įdomu tai, kad nacionalinis mokinių pasiekimų patikrinimas vykdomas sausio mėnesį, šiais metais sausio 28 dieną, tai visas mokymo turinys nėra išeitas, neįmanoma išeiti ir nereikia išeiti. Tai čia tas mano raudonas rengimasis nacionalinio mokinių pasiekimų patikrinimui, būtent dar numačiau 10 pamokų, tai yra pagal mano planą arba pagal mano siūlomą planą, tai turėtų apimti va štai šitas temas. Tai čia yra rekomendacinio pobūdžio, tai yra mokytojai gali naudotis, gali tuo nesinaudoti, aišku, kai yra vadovėlė, reikia dirbti su vadovėliu ir per daug galvos nesukti, nebent norim kažkaip kitaip kažką dėstyti. Na ir gale jau po nacionalinio patikrinimo mokinių pasiekimų, tai dar yra va tiek temelių, kurios jau neįeina, jų turinys neįeina į patį patikrinimą. Tai tiek, sakykime, taip bendro pobūdžio pastabų, na, o kas konkrečiai, kaip rengiama patikrinimo užduotis,
yra, jie turi tam tikrus reikalavimus atitikti, tai būtent pasiekimų sričių, užduoties taškų ir turinio sričių pasiskirstimas, kaip yra, kas pasiskirstė. Kaip žino, matematikos mokymo turinys susideda iš keturių sričių – skaičiai skaičiavimai, modeliai sąryšiai, geometrija ir matavimai, bei duomenys ir tikimybės. Visa matematika per visas klases, nuo pirmos iki paskutinės klasės, būtent sudalyta į tas keturias sritis. Tai skaičiai skaičiavimai apima 50%, modeliai ir sąryšiai 20%, geometrija matavimai 20%, na ir mažiausia garbės tenka duomenims ir tikimybėms. Na, žinios supratimas, matematinis komunikavimas ir visa kita čia irgi lentelėje matosi. Ta lentelė yra bendrosiuose programuose. Toliau, čia padariau tokią lentelę, čia ta mano žvaigždutė reiškia, kad ta lentelė padaryta pagal dokumentus. Pagal dokumentus parodysiu ten paskutiniam savo puslapyje tų dokumentų nuorodas, kur tie dokumentai iš tikrųjų yra. Šita lentelė yra santrauka, pabrėžiu, mano padaryta santrauka, tai yra užduoties specifikacija, aš taip vadinu. Tai pirma, kad matematikos pasiekimų patikrinimas vyks 28, sausio 28 dieną. Na ir užduotyje gali būti visos sritys, temos ir potėmės iš pirmų, trečių klasių, o iš ketvirtos klasės tik šių, va čia surašytų, sričių, temų ir potėmių. Tai yra, čia jau yra iš programo šita dalis paimta, ten, kur aš rodžiau ketvirtos klasės turinio nuseklų turinį, tai ten yra, sakykime, taip sužemintas, darytas pamokinis išplanavimas, čia yra jau būtent programinis išplanavimas, tai yra programoje, kas yra surašyta programuose, tai apima iš programų tik šitas temas. Į patikrinimą jais tik šitos temas. Tai yra uždaviniai iš šitų temų, iš kitų neįeis. Čia turbūt aišku. Ir kaip čia pasakyti, jeigu kryptingai ruošiam patikrinimui, tai tada žinom, kur baigėsi. Brūkšnys uždėtas štai čia pačio. Na, pobūdis. Koks užduoties pobūdis? Tai užduotį sudaro 20 uždavinių. 10 uždavinių, kuriuo teisingas atsakymas vertinamas vienu tašku, ir 10 uždavinių, kur teisingas atsakymas vertinamas dviem taškais. Ir uždavinių tipai yra du. Pasirenkamo atsakymo uždavinys, kur reikia paspraktelėti teisingą laukelį, teisingą vietą, sutampyti kažką, susieti poras. Tie patikrinimai vyko, jūs jau žinot, kai kokie ten tie uždaviniai. Ir yra trumpo atsakymo uždaviniai, kur mokinys įrašo žodį, skaičių ten ar kažką tokio trumpo, kad būtų į tam skirtą laukelį įrašytas teisingas atsakymas. Taip, toks tikslas yra. Iš viso yra 30 taškų ir 45 minutės. Na, vienam taškui, kaip matom, ten pusantros minutės, tenka skaityti, tenka spręsti, rašyti ir tenka dar spraksėti, teisingai suspraksėti į tuos laukelius. Taip, yra vaikai dažnai, kiek iš savo patirties, kiek kalbėsiu pradinių klasių mokytojais, tai susiduria su ta problema, kad kartais labai skuba. Atrodo, laiko turėtų lyg ir neužtekti, bet jie padaro per 20, per 25 minutės suspraksi. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad prie tos užduoties atlikimui reikia bandyti, sakykime, pasėdėti iki pačios užduoties, iki pačio patikrinimo. Tai yra pasodinti prie kompiuterio ir pasižiūrėti, kaip tas vaikas jaučiasi, kaip jis jaučia laiką, kaip jam ten, sakykime, sekasi maigyti tuos mygtukus prie kompiuterio. Tai yra, nors iš tikrųjų matematikos mokymas, tai yra skaitau, rašau, skaičiuoju. Kompiuteris čia toksai, na, pagalbininkas, sakykime, taip, menkas pagalbininkas, tik yra papildoma priemonė. Tai yra įrodyta mokslu. Toliau, sakykime, tie procentai, kuriuos čia matome, surašyti 35, 50 ir 15, galbūt nėra labai jau tokie aktualūs mums kaip mokytojam, bet pasiekimų lygiai, tai yra kokį lygį mokinys atitinka, tai čia yra gana aktualu, ir tėvam aktualu, ir mokytojam aktualu, ir visai visuomenėje aktualu. Tai tas slenkstinis lygis yra 35% taškų. Tai reiškia 35% taškų, nuo 30 taškų 35%, tai yra 10,5. 10,5, na, jei matematiniam taisyklėm apvalinam, tai yra 11 taškų, reiškia, aš jau peržengiau tą slenkstinį lygį, surinkęs 11 taškų, ir
jau patenku į tą jau teigiamą arba žaliai nuspalvintą zoną. Patenkinamas lygis 15%, pagrindinis 35 ir aukštesnysis 15%. Yra pusė užduoties taškų, pusė užduoties taškų, vadinkim, tai turėtų būti santykinai lengvi. Na, o kita jau pusė, tai jau turėtų, ypač tie 15%, tai santykinai sunkus. Tai yra toliau. Užduotis pateikiama elektroninėje sistemoje ir kas yra labai svarbu, kad yra neleidžiama naudoti skaičiuotuvų. Tikrai skatinčiau visus mokytojus, kiek įmanoma nuo skaičiuotuvo mokinius atitraukti. Matematika tai yra skaičiuoju, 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 mintinai skaičiuoju, skaičiuoju žingsnius, skaičiuoju pažymius, skaičiuoju draugo plaukus, jeigu neturiu ką veikti ir panašiai. Tai yra skaičiavimas ir rašau, kaip skaičiuoju. Tai yra, o pats skaičiuotuvas, tai jau čia jau vėlesnių klasių, sakykime, taip, toks, na, kaip papildoma priemonė. Na ir kadangi visa šita lentelė yra parengta pagal dokumentus, tai rodau dabar galėtų tą paskutiniam puslapį, tų dokumentų pavadinimai, tų dokumentų vieta, kuriuos galima rasti. Tai yra trys dokumentai ir paskutinis mano toks sakinukas išimtas. Tai iš tikrųjų, ką turi atitikti užduotis. Tai yra išimtas sakinukas iš tų dokumentų, iš to trečio dokumento. Pabrėžiu, tie dokumentai yra kol kas projektai, jie bus patvirtinti. Jie bus patvirtinti, dabar jie yra projektai. Tai NŠA užduotis, NŠA užduotis rengia, vadovaudamasi bendrosiomis programomis, nieko daugiau, tik bendrosiomis programomis, ir atsižvelgdama į parkaraštyje konkrečiai klasiai numatytas vykdymo datas. Na tai šiais mokslo metais bus sausio 28. Ugdymo procese nenagrinėtas mokymosi turinys neįtraukiamas. Tai tas turinys, kuris yra neįtrauktas, mes čia nematom, matom tik, kuris įtrauktas. Atsivertę programas, ramiai matysim, kurioje vietoje mums ten mokyti nereikia, o tuo labiau, kaip sakiau, pagal šitą mano išplanavimą, tai yra, va ta dalis turinio yra neįtraukiama. Tai yra, va ta dalis turinio iš ketvirtos klasės būtent neįtraukiama. Tai tiek būtų trumpai drūtai, jeigu pavyko. Laiko turbūt nelabai staukau. Ačiū mokytojam ir tikrai keliu kepurę prieš jūs ir prieš jūsų pastangas, dirbant ir mokant matematikos. Ačiū, Valdai. Yra dar ir tam tikrų klausimų susijęto būtent ir su vaikais turinčiais specialiuosius poreikius. Ar jiems bus tam tikros užduotis adaptuotos, ar bus skirta kažkokia kita atitiktis? Taip, programuose, nei jokiuose dokumentuose nėra numatyta tokia, kad būtų patikrinimai rengiami būtent specialių poreikių vaikams. Tai yra. Šiuo atveju aš nesu matęs iki šiol, kad būtų NMPP parengta specialių poreikių vaikam, bet tai gali būti netiesa, tą ką žinau, nes aš dirbu, sakykime, šiaip vienerius metus ir į šitą klausimą, turėtų atsakyti specialistai. Taip, tai yra tiek, kiek aš matęs, tai sakau, mano žinios šiuo atveju per menkos, kad galėčiau teikti yra šitaip ar kitaip. Ir jeigu supratote, o tada jūs patikslinsit šitą klausimą ir į kitam skyriui mes adresuosim ir tada reikėtų atsakyti mokytojam tiksliai. Taip? Ačiū, Valdai. Ir klausimas, kaip sakėte, jūs pasidalinsite dabar, ane lange, taip, va, tuo dokumentu. Išjungęs aš įkelsiu šitą, viską įkelsiu į pokalbių langą, tą šitą, ką rodžiu, kad nereikėtų. Taip, na ir tokie praktiniai dalykai, gal jau kokia imtis mokinių išbandė tą instrumentą uždavinių rinkinį, kuriuo dabar bus testuojami mokiniai. Ar čia tai yra dabar... tas pats, taip, tai yra tas pats, tokia pati priemonė, kaip buvo iki šiol. Taip, tai yra buvo lygiai taip pat testuojami, lygiai taip pat tikrinami, tik tai kas pasikeitė turinys testavimo. Taip, pasikeitė programos ir šiek tiek pasikeitė turinys. Dėl to į patį turinį atsižvelgti. Bet pati priemonė, pats principas, kaip ten atrodys ta užduotis, tai yra žinoma mokytojam, reikia bandyti senų užduočių pagalbą. Neruotis. Taip, tai yra. Būtent aš tai gal galėčiau replikuoti, nes taip. Turinys yra gerokai pasunkintas ir ar išties pakanka to paties laiko tokio amžiaus vaikui jį veikti. Tai kyla natūralus klausimas.
nes aš esu irgi šitos srities specialistė, dėl to taip gilinuosi, nes pati labai dažnai tų klausimų sulaukiu. Taip, buvo, kada buvo kalba, čia dabar yra projektas, būtent ką aš rodau, yra projektas ir kiek taškų, kiek uždavinių ir kiek laiko. Tai buvo nuspręsta, kad vis tik tai vaikams sėdėti daugiau kaip 45 minutės galbūt netikslinga, bet pats uždavinių skaičius, 20 uždavinių, sakykime, taip, na, matyti kandamas, tai jie neturėtų būti tokie. Labai jau tokie, sakykime, keliantys daug iššūkių, bet aš suprantu jūsų klausimą, bet dabar yra būtent numatyta 30.45 minutės, nors apie tai buvo diskutuota, kad galbūt reikėtų daugiau laiko. Taip, čia Man yra taip pat čia prasmingas yra klausimas. toks rimtas pastebėjimas ateičiai. Ar mes vis dėlto matuojam gebėjimą ar laiko? Dabar gaunasi 2 minutės veiklai, 2,5. Tiesiog reikėtų duoti net suaugusiems išmėginti, kaip tai atrodo. Jeigu tu Taip, gali taip, taip, pasiskaičiuoti, taip. Tai kelis yra. kartus pertikrinti ir panašiai. Ir Taip. atsižvelgiant į tai, kad koks amžius. Štai tikrai ne Taip. jums patikriausiai yra pastebėjimas, bet na, tai yra svarbu, nes po to mes bendrą rezultatą transliuojam visai Europai, bet jis gali būti sukonstruotas vien dėl tų aplinkybių, na, su priežastim, kad rezultatas toks, kokio Taip, man nesitikėjom. atrodo, kaip žmogui, ne uždavinių skaičius didelis, bandžiau atlikinėti tą pernai metų užduotį, kuri buvo pernai metais. Sakykime taip, man netrodė, kad laiko vaikams būtų per daug. Iš tikrųjų, tai yra spaudimas didelis, bet kai kalbėjau su mokytojais, tai ir per 30 minučių ten, ne, ir per 25 išeina, bet matyti, jie, kurie tik tai spragsi, mažiau sprendžia, tas yra skubėjimo efektas. Bet čia tik mano pastebėjimas, aišku, ir visa šita informacija reikėtų kaupti, tai yra mokytojo nuomonė turėtų būti labai svarbi. Tie pasiūlymai galėtų per asociacijas, per mokyklas kreiptis su pasiūlymais. Tai yra, niekas nėra įkalta, niekas nėra užrakinta, galima po metų keisti ir pergalvoti tą sistemą. Pritariu gerbiamai Daivai Kavonytei, esu ketvirtokų mokytoja ir laiko tikrai yra labai suspausta ir vaikų gebėjimai yra labai skirtingi ir tas laiko limitas tiesiog vaikus gniuždo. Per 45 minutės įsivaizduoti tiems, kad na, yra tikrai iššūkis didžiulis ir tam reikia laukti dar kitų metų, jeigu jau aš rašysiu su vaikais testus trečią kartą. Ir laikas nesikeičia. Tai kiek dar reikia laukti ir ko reikia laukti. Iš tikrųjų, tai ir dabar negalime, dabar iki sausio mėnesio negalime pakeisti projekte laiko ir negalime pridėti bent 10-15 minučių. Čia yra didžiuliai kas ištekliai, didelis labai, aš manau, kad reikia tik tai noro tiems, kurie tai daro. Jeigu jūs pats gerbiamas pajutot, kad tai yra spaudimas laikė, tai įsivaizduokite 10 metų vaikui koks spaudimas. Ačiū dėmesį. Aš trukinėjau labai, bet aš supratau, jūs sakote, kad laiką reikia ilginti. Šita, pagrindinė mintis šita, taip, tai yra. Ačiū ir tą mintį aš tikrai perduosiu, taip mes. Aš už tai, kad laiką, ilginti laiką ne kitais metais, ne dar kada, o šiemet. Todėl, kad tai ne pirmi metai ir iššūkis yra tas pats. Aš dar norėčiau įsiterpti, kad visgi laiko užims vien dėl to, kad skaitmenys rašomi bus iki milijonų. Negi 10 tūkstančių, kaip buvo. Tai irgi turėtumėte į tai kreipti dėmesį, kad laiko užtruks. Ačiū už pastebėjimą, taip. Dėkui, Valdai, matau Nijolę. Gerai, tai aš visas mintis perduosiu, jeigu nepatingėsit, nepasikuklinkit, tai parašykit tas mintis į našą ir tikrai tai yra žmonės sėdi ir žmonės. Nes jeigu įtraukusis, tai įsivaizduoja, kiek yra spec poreikių mokinių. Ir jiems laikas irgi tas pats. Spec poreikių mokiniam yra laikas prailginamas. Taip, tai yra jis prailginamas laikas spec poreikių. Jis yra prailginamas. Dėkui, Valdai. Bet jūs ką tik, atsiprašau, sakėt, kad nebus su pritaikytomis programomis, tai tie vaikai irgi yra spec poreikių, ką tik pasakėt, kad nebus nieko keičiama. Aš sakau apie užduotį, sakiau, kad aš žinau, kad yra rengiama viena užduotis.
yra viena užduotis, o apie spec poreikių, yra įvairių spec poreikių vaikų, ne visokių yra ir tų, ir tų. Aš negaliu kompetentingai atsakyti, nes aš jų esu nematęs. Tai yra, aš šneku apie tą pagrindinę užduotį, o laiko pratesimas tai yra, tikrai yra numatytas. Laiko pratesimas yra numatytas spec poreikių vaikam. Ta žinau tikrai, tai yra ir 25% ir 50% laiko yra pratesiama. Ir tą tikrai žinau, o kad būtų užduotis spec poreikių vaikam daroma kita, ne? Aš to nežinau, kad būtų jinai daroma ir nemačiau, kad būtų jinai rengiama kažkur. Bet jinai galbūt kažkur tai kažkaip ir gali egzistuoti, bet aš sakau, dabar negaliu atsakyti. Ar visi tie spec poreikių mokiniai turintys padėjėją, jie testo metu galės turėti padėjėją? Galės turėti pagalbinės priemonės, kurias turi pamokų metu. Jūs uždavinėjat klausimus su spec poreikių vaikais, taip dabar. Aš jau pasakiau, kad mano žinios apie spec poreikių vaikus nesiekia mano žinios. Aš čia kalbu apie tuos dokumentus, kuriuos aš turiu. Ir būtinai į šitus klausimus reikia jum atsakyti, ne, būtinai reikia atsakyti ir jie turi būti atsakyti specialistų, kurie tuos daro. Tai yra, aš esu turinio specialistas ir aš kalbėjau apie patį turinį. Dabar tai dar kartą, sakykime, taip sakau, ką aš žinau. Negaliu pasakyti tiksliai, galiu suklysti, gal kas nors žino iš įsėdinčių, tai yra tiksliau. Iš tikrųjų, ir pristatymo paskirtis buvo pristatyti būtent tas patikrinimo aktualijas, kurios rengiamos. Žinoma, įtraukusis ugdymas tik prasidėjo ir žinome, kad tie testiniai procesai yra aktualūs ir mokyklose yra nagrinėjami. Tačiau jūs žinote mūsų elektroninį paštą. Ir jeigu kyla klausimų susietų su specialiųjų poreikių vaikų ugdymu, mes juos atitinkamai perduosime specialistams, kurie tikrai paruoš išsamius atsakymus ir pateiks nuorodas, į ką jūs galėsite atsiremti. Ir tikrai valdas pasidalins pristatytų vordinių dokumentų, įkels jį į susirašinėjimo langą, kaip sakė, bet bus galima tikrai pasidalinti. Žinoma, bet jau visa informacija yra šituose dokumentuose, žinoma, čia, bet jie dabar, sakau, yra projektai ir pasiūlymus pastabas galima teikti, kiek ten dar jie galios, ten turi būti 12 dienų, ne, projektai kabo, bet gal ministerija ilgiau juos laikys kaip projektus, čia galima teikti pastabas, tai yra tikrai galima, kiek aš žinau, taip? Taip, Valdai, ir kaip tik vat, susirašinėjimo lange kolegos irgi atsako ir dėl švietimo pagalbos specialisto ir mokinio padėjėjo ir atsakymai apie organizavimą juos rasite kaip tik nurodytoje nuorodoje, kaip tik skyriaus vedėja Saulė Vingelienė pasidalino nuorodą. Tai malonėkite praverti langą ir tiesiog tą nuorodą nukopijuoti ir matysite tikrai detalesnę informaciją, kuri tikrai padės jums rasti atsakymus ir tinkamai organizuoti procesą. Tai, gerai, tai čia tada ačiū. Taip. Mūsų... taip, Valdai, ačiū jums. Aš tada įkeliu į langą pokalbių savo medžiagą. Taip. Ačiū mokytojai, sėkmės darbe. Ačiū labai. Tai dėkui kolegoms už pristatymą, tikrai vertingi aiškus, konkretus pristatymai, kuriuose yra minčių ir pamąstymams, ir susipažinimui su visom naujovėm, kurios atsirado, ir tikrai tam reikia laiko. Tikimės tolimesnio su jumis bendradarbiavimo ir skyriaus paštas yra bendras. Mano elektroninį paštą jūs irgi galėsite matyti NSA svetainėje sergejus.neifachas@nsa.mm.lt. Tikrai jo, mes tik visi matome dar gerbiamo valdo visą kompiuterio ekraną. Tai gerbiamas valdas, tikrai, valdai, gal nustokite dalintis kaip tik ekranu bendrai ir tada galėsite rasti dokumentą ir jį prisegti prie susirašinėjimo lango.
Ir dar kartą dėkojame Jums visiems pradinių klasių mokytojams už itin svarbų darbą su pačiais mažiausiais, kurie nuo pat pirmos klasės auga iki dvyliktos. Dėkui Jums nuoširdžiausiai ir palaikykime ryšį, komunikuokime ir linkiu Jums sėkmingos, sklandaus darbo, gražaus laiko ir poilsio po šios tokios darbingos, aktyvios dienos. Ačiū už puikų renginį.